Nu ką, tai pradėkim tada gal tą programą iš karto. Programą, kuri dar kalbės apie Eurolygą ir pasidžiaugs tuo, nes netrukus mes kalbėsim apie orą, bites ir žemės ūkį. Ir apie, aišku, kitas komandas Eurolygoje, kurios jau dėja, bet nebėra Kauno Žalgiris. Apie aukšto lygio krepšinį tiesiog. Kaip ir kiekvienais metais, vakar, tik šiemet be Žalgirio. Vakar, žinai, ką pagaliau padarėm Kauno Žalgirį, užmerkėme kelias, kur sakėm, nu, kankinasi jau, ne, senelis. Jau sunku, jau ant aparatų ir gal dabar jau visiems lengviau kažkiek. Yra toks jausmas. Kur, bet, žinai, yra čia tas jausmas, kur nu, visi supranta, kad tas ateis, kaip ir dar vis prasitėse ir tarsi kaip ir džiugu, kad prasitėse, bet kaip ir tu supranti, kad nu, tai pasibaigs. Visiems lengviau, susitaikymas kažkoks tai atėjo. Devynės gyvybės šitas katinas turėjo. Aišku, vėl, jeigu kas nors būtų pasakęs po kokio 16 turo, kad 33 turė, mes kalbėsim ir nervinsimės, kad pralaimėjimas užbraukė šansus galutinius patekti į kitą etapą, tai mes būtume turbūt pažvengę tam žmogui veidą ir tikrai nebūtume lažinęs iš to, kad mes eisim LKF prezidento rinkimus, jeigu Žalgiris išeis į pleiną, nes šansas iš tikrųjų staiga pasidarė realus. Bet vakar net ne Kauno Žalgiris, o iš tikrųjų Belgrado Partizanas su pergale prieš Berlyno Albą galutinai uždarė Žalgirio duris į pleiną. Va, bet daug įdomiau, aš dabar taip tu pasakėjai prieš podcastą, aš netgi šokiruotas esu, buvo Birutis nežaidė vakar 3 minučių. Toks, wow. Ir Trinkieris paleido truputį strėliu, ne, po rungtynių komentarė savo. Sakė, kad Laurinas yra labai jautrus vyras, tai sakė, kad nepatiko, kaip reaguoja į tas klaidas, tai blagai jis pradėjo tos rungtynės, šiaip kažkiek net keista buvo, kad jisai po to nebežaidė. Okei, okay, Kevarisas gerai labai atrodė, bet tik Kevarisas gerai ir atrodė iš tos priekinės linijos, tai keista, nes Biručio atrodo visai patogus, tas varžovos Motiūnas, okei, okay, pirmų atakų nesusigynė, pasidarė tai ir pražanga polime. Bet, nu, netrodė, kad Birutis negalėtų toliau grįžti į tą aikštę, nu, bet yra kaip yra. Aš ir nesupratau, Trinkierį apibūdino Birutį ar Biručio situaciją sašimi. Ir Monake buvę kolegos nesuprato ir perklausė, mažiau, what? Sašimi. Tik, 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 tik. Taip, paprodo, žinai, meso, tai žuvies gabaliukai, kai būna paskaidyti. Ir, kaip čia suprasti? Kaip čia suprasti, kokia čia mintis, Andrėja? Šiaip sašimi yra geras patiekalas, labai įdomus patiekalas, labai smagus, bet prie ko čia Birutis? Žinai, su Trinkierį kartais atsakymų tikrai nėra ir turbūt negali gauti. Ir jis sako... O jis ir parodė tą sukapojimą? Jo, tik šitą parodė. Well, he is like a pudding. Tai ir jis paskui dar, žinai, irgi pats neperklausta, sako, tai nėra jokia žinutė Laurynui dėl tokio mažo žaidimo laiko, maždaug čia man nereikia siuntinėti žinučių, bet maždaug aš jaučiau, kad šiandien ne jam žaist. Gerai, treneri, matomai jūs tikrai jaučiat, bet nu, tikrai nebežaist, nes tu turi daugiau centrų like ilgą priekinę liniją. Like a waffle. Toks įdomesnis sprendimas tikrai, nes pabrėžė irgi, kad Laurynas mums tikrai daug padėjo, ne vienose rungtynėse praeityje, negalima čia dabar apie jį iš viso jo nuvertinti ir taip toliau, bet treneriai jūs pats ką tik jį taip kažkaip nuvertino, startą 5 ir 2-2 ir daugiau nežaidžia. Keista buvo, nes Žalgiris sumetė šiam 6 taškus, tas polimas nevažiavo visai, Šmitas matėme visiškai nebuvo pasiruošęs žaisti. Kelių atakų užteko, kaip jisai klauzaut atbėgo, tai matėsi, kad Šmitas nori, bet negali. Menikas, okei, tu ten patrauki ketvirtam kelnį, bet su juo tu labai ir daug turi kentėti visur, tai man atrodo, kad tas Biručio pick and roll vis tiek su Evansu būtų gal kažkiek daugiau atvėrę tų erdvių, okei, pradžiai nepasisekė, bet po 2 minučių uždaryt rungtynės jam, nežinau, keista atrodė. Mhm. Apie tą pirmą kelnį šiandien daugiausiai buvo kalbėta po rungtynių ir tą paties Trinkierį. Ir Ulanovas sakė, aš net irgi šito fakto nebuvau užfiksavęs. Kad laimėjo kitus 3 kelinius, ne? Bet šiaip nelaimėjo 3, laimėjo 2 kelinius, antrą kelinį pralaimėjo taškų, bet pirmą kelinį pralaimėjo stipriausiai. Ir Trinkierį mintis buvo, kad tiesiog mus suvalgė per pirmą kelinį. Man tai toks vaizdas buvo, kad tiesiog pirmam kelinį mes pamatėm varžovų pusėj komandą, kuri yra šiuo metu viena iš top 4 komandų Eurolygoj. Komanda, kuri yra akivaizdi pretendentė į aukščiausias vietas, komanda, kurios net tikimybės laimėti visą Eurolygą turėtų būti vertinamos labai aukštai, tai yra solidi komanda, tai yra komanda, kuri jau pernai buvo labai arti čempionų titulo, tai yra komanda, kuri
iki šitų rungtynių buvo laimėję 11 iš 12 rungtynių, čia buvo 12 pergalė per 13 rungtynių. Tiesiog jie išėjo labai gerbdami Žalgirį, nejokaudami. Gal net ir tas pats Dimau kažką Rubiniai pasakė, kad čia nėra, kad mes turim žiūrėti lentelę, kad šita komanda kažkur žema ir dabar išėjti kažkaip tai atsipalaidavę. Išėjo su aukščiausiu nusteikimu, Dimau su Maiku Džeimsu parodė lyderystę. Ir man ten buvo ne tiek apie Žalgirį pirmas kėlinis, kiek apie Monaką. Tiesiog pamatėm komandą, kuri yra žiauriai aukšto lygio. Aš pamačiau, Motiejūno akis prieš rungtynės parodė, operatorius pritraukė, kaip jisai žegnojasi po teriukų sukalba. Ir išeina į aikštelę ir tu matai, kad žmogus yra tikrai susikoncentravusiam. Jokių baikų, jokių, žinai, sentimentų, taip, nieko. Jokių pokštų, jokių bingelio anekdotų, tikrai labai labai užtikrintai išėjo vyrai žaisti. Ir turbūt, žinai, čia ne tik tai pagarba Žalgiriui, bet ir pagarba turnyro lenteliai, kur Monakui vakar pergalės reikėjo įsitvirtinant pirmajam ketvirtį, siekiant pranašumo ketvirtfinalyje, apie tai jau buvo kalbėta prieš rungtynės. Tai po šito laimėjimo, man atrodo, kad jie jau užsitikrino vietą pirmajam ketvirtį, ne, jau ten nelabai kas gali pasikeisti iš esmės. Man atrodo, kad nors šiaip dar gali, dar gali keisti, nes šiandien žaidžia, bet čia šitą tai tikrai užsitikrino, šiaip iš esmės tai nebuvo klausimų, kuri geresnė komanda, neįtikėtina tik tais kaip Žalgiris vis tiek sugebėjo likti minus 3, ten nu, absurdų virtinė buvo paskutinėmis minutėmis, 85-55 naudingumo balai, tai nu, čia daug ką pasako, kuri komanda buvo geresnė. Ir Žalgiris šį sezoną taip prastai atakavo krepšį dar tik tais vienose rungtynėse 37%, 22 metimai iš 59. Tai tas kitas mačas buvo Barcelonoje, pataikė 23 iš 62, net tame pačiame Münchene tas pataikymas buvo geresnis, tai su tokiais skaičiais tu Monake negali tikėtis pergalės, dar 14 klaidų šalia to, tik buvo keista retorika prieš rungtynės Sašo Bradovičiaus, jis tai kalbėjo apie Žalgirį tiek kaip underdogus, kurie neturi ko prarasti, kad prieš tokias komandas laikė yra sunku žaisti, nors pats Žalgiris yra kažkiek net neįtikėtina, kaip jisai pasikeičia iš to supermeno namuose. Elitinės Eurolygos komandos, kur Čanakas savo, kad žaidžia Žalgiris geriausiai Europoje, ir tu matydamas, kaip Žalgiris atrodo namuose, tu net nelabai turi kontrargumentų, kažkaip pasakyt, kad yra kitaip, ir kaip Žalgiris atrodo išvykose, nuvažiuoja išvyką ir visiškai kitas Žalgiris, tai keista kažkokia psichologija, kaip taip gali komanda apsiversti. Nu, aišku, ir Monako pataikymas vakar iš 3 taškų zonos, 3 taškai iš 18, jo, jeigu jie būtų, ar kad ir tie patys 2 taškai, 21 iš 40. Ir ta išvyka, žinai, nu Monakas nėra ta išvyka, kur tu pagalvoji, o, reikės žaisti toj saliai. Tai vat būtent. Net jie maros patys prancūziškai ten kažkaip salį ar hal ten kažkaip įsiverti. Ne, tarsime, net niekas nekalba, kad tai arena, tu kalbėjai apie mokyklos salę, realiai, geros mokyklos salę. Tikrai niekas nekalba, kad čia mums yra baisu važiuoti tokią atmosferą ir ten žaisti. Jolab, kai vakar dar tiek Žalgirio fanų buvo, tikrai užpildė labai solidžiai tą salytę. Tai ar čia, kažin, ar čia su psichologija susiję, nu, tu tikrai negali bijoti. Lankai yra visur tie patys, aikštelės, matmenys yra tie patys. Aš nežinau, ar čia gali sėti kažką su tuo, kad dabar išvažiavę Žalgiris išvyko tiesiog pasikeičia. Jo, bet labai keista, nes kaip jis atrodo Žalgirio arenoje, kaip atrodė Münchene, kaip atrodė dabar. Nežinau, ar tai slegia įtampą kažkokio svarbos, kai tu Žalgiris pradeda jaus, kad mes čia galim kažką pasiekti, nes čia labai svarbios rungtynės, tas pat buvo prieš Müncheną. Tu praktiškai laimėtų tada pakylį, po rungtynių trinkeriai kalbėjo, kad mes praradome su šansus Münchene. Tai dabar vėl atsirado kažkoks šanselis ir Žalgiris vėl taip atrodo, nepataiko metimų. Kynanas Evansas, kiek laisvų metimų prametė? Daugiau negu įprastai, iš tikrųjų. Ta prasme, tu retai pamatai. Ar pirmam kelinį, ar pirmoji pusėje buvo, kad du visiškai laisvi tritiški, ar ne? Tokie pirmoji pusėje visiškai laisvi. Kuris jisai valgo pusryčiams tokius ir čia abudu nepataiko. Žinai, kas yra, bet čia mūsų išlepimo viršūnė yra. Nes Evansas tiesiog kaip normalus žmogus irgi turi teisę kartais pramesti krepšį ir turi teisę turėti prastesnių rungtynių. Jis sumetė vakar 17 taškų sužaidęs prastas rungtynės ir mes sėdim akis išvertę ir vis tiek supranti mums negerai, nes bičias pataikė 2 iš 8. Ne tai, kad negerai. Kur tiek 3 taškai. Aš manau, nei Lekšo nuomonė nėra, žinai, kad čia negerai, čia tiesiog buvo pavyzdys. Ne, tai mano lygiai ta pati nuomonė. Aš lygiai taip pat vakar keikiuosi, žiūrėdamas į tą teliką, nu Evansai, nu prašau, nu turėkia dabar. Juk mes visi suprantam, kad jeigu Evansas būtų sužaidęs bent savo tradicinės rungtynės, net neįspūdingas tradicinės rungtynės, kuris sumeta ten 4 iš 7 trajakus ir ramiai išeina iš aikštelės. Žalgiriui gal tik tiek ir te būtų reikėję. Štai. Vieno kito metimo tada,
kai mes bandydavom kabintis, lipti viršų, metimas netaiklus kitoje aikštelės pusėje koks nors trajakas ir vėl lipam į kalną. Ir žinai, Žalgirio visa nuotaika labai priklauso nuo Kino Evanso, kai jisai pataiko, tada visi pradeda pataikyti, visiems lengviau, viskas einasi, tik neina lyderiui ir visi kiti irgi kažkur pasislėpia, neatsiranda to antro žmogaus, tai atrodo, tai irgi nemažai pasako apie komplektaciją, tai yra komanda, kuri turi vieną ryškų žaidėją, ir aplinkui daugiau nieko nėra. Tai nu, nėra bet kokiu atveju atkrintamųjų komandą, kad ir koks tas vienas žaidėjas yra geras, bet pernelyg priklausomas Žalgiris nuo vieno žaidėjo ir nu, tai matėsi visame sezone. Bet tai galėjo būti Lekšai įkrintamųjų komanda. Tai galėjo būti. Jeigu ne keli tokie prasileisti mačai sezono pirmoj pusėj, tai galėjo tikrai būti komanda, kuri vienose rungtynėse ir įkrintamosiose galėjo patriukšmauti, galėjo ten privelt dalykų. Bet aš jums, vyrukai, žinokit, pasakysiu paprastai. Man bent jau dėl Žalgirio negėda yra šį sezoną, kaip jie sužaidė. Įsivaizduokit dabar, pavyzdžiui, būtumėt jūs Valencijos komandos aistroliu. Ir jūs, pavyzdžiui, stebit savo komandos namų rungtynės vakar su Asveliu, sėdit toj salytėj Valencijoj, sako, labai faina salė, man ten yra pasakoja, gana gera atmosfera buvo, nesu buvę. Valencijoj? Nu, sako, šiaip sporto halė. Smagu toj halėje. Ten, kur tualetus siunčiau, kur... Šitos, kaip ten tie, parašos? Užblokuoti, ne, stop, stop uždėtų užblokuoti, tiesiog atidaryti. Dar blogiau nei Alitui. Jo, ten bent gali užėjti. Na, Alitui bent į parašą užėjini, čia dar ir uždarytą parašą. Kas nežino, tai parašo, yra tas kylė vietoj tūliko, Alitaus arena to pasižymė. Tai vat žiūrėti po Žalgirio, Valencijos ir Asvelio rungtynių pabaigą, man buvo šiokia tokia atgaivėlė lengva. Aš visai tai pasimėgavau, nes galvoju, mes jau bent garbingai užbaiginėjom sezoną. O čia Mumbrus su kolektyvu, su mūsų mylimu Brandonu Deivisu prieš aki, palieka salę nušvilpiami, bet nušvilpiami ne tai, kad... Ten keli, žinai, būna pasigirsta, o salė masiškai nušvilpinėja, masiškai. Baube. Ir ten bet rūksta, žinai, kad mėtytų skarbonkės aikštelį ir Matthew Nilsenis pakeltų į žiūrovus, padėtų ant sekretoriato stalo ir nueitų, žinai, kaip gali padarė. 25-0, Darius Garuolis paskaičiavo, pasikniso po archyvus, yra didžiausias visų laikų Eurolygos spurtas. 25-0 vakar buvo Asvelio atkarpa prieš Valenciją. Ir žinai, ir vėl tu kalbėjai apie dalykus, kurie yra va, ten sunkiai. Ten yra Sigitas Geda. Yra dalykai, kurie yra sunkiai suvokiami. Tai tu savo aikštelėje prasileidi 0-25 nuo vienos blogiausių lygos komandų. Taip, ir man tada kažkaip, man palengvėjo. Aš kaip senas lietuvis, man, kai dega kaimyno namas, man nėra labai liūdna. Aš ateinu, dametu dar malku. Man patiko tas vaizdelis, nes... Vis tiek tu, žinai, save grauži, kad vat, Asveliui pralaimėjom tas rungtynės tiek išvykoj, tiek namuose, žinai, ir kaip ir nepatogu, bet tada tu pamatai, kad paskutinėse, svarbiausiose rungtynėse Valencija triuškinama. Valencija buvo 13-12 po 25 rungtynių labai solidžiai sitvirtinus į krintamųjų pozicijų, labai solidžiai. Per paskutinės 8-7 pralaimėjimai. Va, tie šitaip uždaro sezoną tada, kada labiausiai reikia. Čia Mumbrų pabaiga, akivaizdu, čia Mumbrų... Jie Ispanijoje dabar 7, Baskonija 9, dar ir neaišku, jie pateks ten į pliopus, tai nu, nematau, kaip Mumbrų išsilaiko realiai tokį idėją, nu, nebent kažkaip stebuklingai patenka į Ispanijos pusfinalius. Ir labai panašiai, kaip Villarbanos vėlis vakar elgėsi su Valencija, mes kviečiam mūsų žiūrovus elgtis lovoje savo asmeninėme gyvenime ir be fantazijos LT, tai yra neįdomu ir prasta, ir prasčiokiška, neatsakyčiau. Supranti kaip, bet... 25-0 reiškia vieną kasą viskas eina. Labai stipriai vieną kasą. Ir tu siūlai lovą elgtis į vieną kasą. Atbelst. Taip. Aš siūlau atbelst. Toks yra mano pasiūlymas brangiam žiūrovui. Bet ar čia jau legalu, nelegalu čia? Nu, bet kartais mėgsta žmonės grubiau. Yra visokių žmonių. Su instrumentais? Ir su instrumentais. Vakar sakyčiau, kad buvo tikrai grubiai, ane? Elgiamasi Valencijoje. Bet ar tai patiko Valencijai? Nu, matai, ten yra krepšinis, o ne seksas. Ten abiem gerai nebus. O fantazijos LT gali padaryti taip, kad būtų gerai abiems. Ir toks yra pagrindinis, net ir motyvas jų yra, kad būtų gerai abiems. Nenustok žaisti, sako fantazijos LT. Aš netgi tokio eilėraštuką turiu, lytiniai santykiai, kaip smagu, lytiniai santykiai, eikime kartu. Valio. Tokį vat dienos pradžiai visiems žiūrovams. Čia tokį žiūrovams. Pasukai galvą, ar ne, šitą bandymą sugalvoti. Taip, taip, taip. Tu apskritai lektorium tokiu tapai, įvairius ryčių. Tu gal nori pasakyti, kad aš tapau griežtąją mokytoją?
Ką čia turi? Nagi, lėkščia, aš matau, tu susidomėjai. Aš prisipažinsiu, Hebra, aš šitą daiktą jau turiu. Iš tikrųjų. Prisipažįstu, gal senesnė versija. Lygiai tokį patį? Ne tokia atnaujinta. Čia toks modernus yra. Griežtoji mokytoja, tiesiog šerti iš šikną yra skirtas šitas reikalas, jeigu taip grubiau. Išsireiškus. O elegantiškiau truputį? Pasiskaninti. Pasiskaninti. Pakasyti, kai labai niešti. Gerai, prisipažinkit, vyrai, nusimeskime tą kuklumo jungą. Ar mėgstat šiek tiek pažaisti su va tokiais reikalais? Ar esat naudoję tokius dalykus savo asmeninėme gyvenime? Tai yra šiek tiek pamušti. Per būgną. Žinai, pamušt skamba labai šiaip, nu, kažkaip, ne? Bet, sužeist gal. Bet kad nenustojam žaist, tai faktas. Šaunoris Jonai. Mes irgi, aš prisipažįstu, mes irgi, aš gal labai nedetalizuosiu, bet mes pasitelkėm kartą iš tos būtinės technikos veiksmams mūsų. Ir aš noriu priminti, kad mes turėjom netgi tokį konkursą Fantazijos LT prieš porą savaičių. Aš, Lekšas ir Malinauskas turėjom savo nuolaidos kodus, kvietėm jūs naudoti juos Fantazijos LT ir gauti 20% nuolaidą. Ir lenktyniavom, kurio nuolaidos kodas bus panaudotas daugiausiai kartų ir tas turėjo laimėti ir šiandien laimėjo. Nepatogių klausimų kortas. Kas laimėjo, Karali? Su kuriomis jūs galite artimiau susipažinti. Ir aš turiu pripažinti, kad Lekšas 41% Fantazijos LT kodų naudotojų panaudojo kodą Lekšas, mane panaudojo 33, Luka 26%. Ir... Ačiū, Karali. Ačiū. Sveikinu. Fantazijos LT. Šiaip netikėta, kaip ir sakiau. Mano tas buvo prakalba praeitą kartą, kad mano kodai vis yra sudėtingiau žmogui, bet žmogus nepasivargino, tai mane nustebino ir ačiū. Taip. O šiandien mes turime tris kitus nuolaidos kodus ir mes varžysimės dėl šito rakando. Tai yra griežtosios mokytojos. Nuolaidos kodai yra Karolis, Lekšas ir Miklovas. Naudokit šitus nuolaidos kodus Fantazijos LT ir gaunat 20% nuolaidą bet kam. Bet kokiam pirkiniui, o po dviejų savaičių mes vėl pasižiūrėsim, ar nuolaidos kodas Karolis, ar nuolaidos kodas Lekšas, ar kodas Miklovas bus panaudotas daugiausiai kartų. Tam ir atiteks šitas prizas. Apie griežtas mokytojas, beje, kalbant, turėjot griežtų mokytojų mokykloje? Manau, kad visi mes turėjom griežtų mokytojų. Atsimenat, pavardėm, pavyzdžiui. Bet šiaip, bet supranti... Griežta ir faina mokytoja Veronika. Aš galvoju, griežtos mokytojos, kurias tu labiausiai gal ir prisimeni, ar ne? Aš irgi taip per pavardės, jeigu praeini, tu savo mintise atsimeni griežtas, o tas gerasis galbūt taip tos pavardės neatsimena. Jo, šitas yra. Nu, aš turiu prisipažinti, aš 10 klasės kalbėjimo egzamino laikydamas, aš buvau hipnotizuojamas mano lietuvių kalbos mokytojas. Tikrai, aš prisipažįstu, aš netgi galiu eit pavardėm, tai buvo Rasa Urbutinė. Tai prasme, tai hipnotizavo tave kaip? Jinai turėjo tokį pakabuką čia pasikabinus. Ir taip tau darė prieš akis? Ne. Ir jinai sėdėjo taip, aš sėdėjo prieš ją ir jinai sėdėjo, o tas pakabukas taip lingavo, žinai. Tai kaip dabar atsimenu, aš tiesiog jį žiūriu ir aš paskendau gelmėjai to pakabuko ir gerai pakalbėjau šiaip. Į romantiką nuėjau tokį. Tai gal net... Ta diena, ta akimirka tavyje gimė šitas kalbėtojas talentingas. Šiaip Rasa Urbutinė yra absoliučiai atsakinga už mano kalbėjimą. Taip, aš esu labai dėkingas, šiaip už daugą. Nežinau, kaip tai susiję su Fantazijos LT, iš tikrųjų. Šiaip pažaviuosi tomis mokinomis, kuris realiai yra griežtos, bet tu jomis, jų nelaikai kažkokiamis blogomis, jos per savo griežtumą, tu jas gerbi. Tai vat aš irgi turėjau lietuvių mokytoją, kurią tikrai labai gerbiu, nors jinai buvo griežta, bet ačiū jai. Bet yra... Vyrai, lygiai tas pas apie lietuvių kalbos mokytoją, aš lygiai tą patį galiu pasakyti. Aš turėjau ir net ne vieną griežtą lietuvių kalbos mokytoją. Čia gal irgi yra dalykas, kodėl mes mokam rašyti, ar ne, šiai dienai. Taip, net kartais kalbėti. Taip, ne tik tai kalbėti, bet ir rašyti. Gal čia iš tikrųjų, šiaip niekad nebuvom apie tai kalbėję, bet jo. Bet vat, tu sakai, gerbi, žinai, yra moterų, kurios net kaip tik sako, negerb manęs, negerb. Ir Fantazijos LT gali ir tokių bajerių pasiūlyti. Taip, kad nenustokit žaisti, paįvairinkit savo asmeninį gyvenimą, užsiminėkit seksu iš tikrųjų, nueikit į Fantazijos LT, nuo Miklovo mylimų koinių, iki geliukų, tiek tau, tiek jai, iki baudėjo aprangos, iki aprangyčių, iki dildo, iki vibrikų, net ir kaip, tau lėkščių kaip atrodo baudėjo apranga?
Nu, ten, žinok, reikia pasinagrinėti. Kaukytės, lateksai, zoro. Tai gal, vat, kai darysim savo lažybas, kasmetinės baudėjo, šį kartą bus kostiumas. Mhm. Aš galvoju, gal net per kitą kalėdinį mūsų vakarėlį galim temą tokią. Turėt vieną baudėją? Arba daugiau baudėjų. Žodžiu, pasidiskutuosim. Fantazijos LT, nenustokit žaisti ir naudokit nuolaidos kodus. Karolis, Lekšas, Miklovas. Mes pradam su šitais kodais lenktynės. Panaudokit daugiausiai, aišku, Karolis. Ir arba Miklovas, be abejo. Tu jau tą turi, kam naudot. Kam tau reikia vėl, ja. Tu jau turi. Ką tu darysi su dviem? Naujesnės kartos. Nereik, nuolaida yra lygi, 20% naudojant bet kurį kodą, tai geriau išvenkime šio žmogaus, nes jis jau turi. Ir Lekšas jau turi dovaną. Aš turiu dovaną. O ką aš turiu, ką aš turiu, ką aš turiu? Koinės namie. Vat. Tai va, tai man širdelė, pavyzdžiui, dainuoja ir dėl Milano Emporio Armani, kad jiems irgi vat negerai. Tai aš ieškau motivacijos kitai savaitai. Dėl zviesdos, mes apie ką ir puikiai, apie zviesdą kalbam. Mūsų mylimą zviesdą irgi. Prieš sezoną Nedovičius kalba, kad tai yra stipriausia visų laikų Cervena zviesda komanda. Sezono pabaigoje tu kažkur ten taip žemynai. Ai, tu 16. Gerai. Taip. Müncheno Bayernas, apie tą patį Pablo Laso, aš kalbėjau prieš sezoną, ne? Tu atsiveži Pablo Laso, nu, tu turbūt nesitikė, kad Pablo Laso su tokia patirtim, tokiu čempioniškų charakterių, viso kita, bus kur vėl dabar taip... A, gerai, 15. Žinai, gal kažką. Viena labiausiai pervertintų komandų, kaip koks Kobe Bryantas, ne? Müncheno Bayernas buvo mūsų prieš sezoną. Nu, tas pervertinimas, žinai, aš gal tikėjausi, kad jie kabinsis į pleinus, jūs netikėjos, kiek atsimenu, tai nu, jie ir nebuvo labai ten pervertinti, bet tu ir nesitiki, kad jie bus ten tam 15 vietoj. Tai va, motyvacija kitai savaitėj Kauno Žalgiriui bus prieš Madrido Realą finišuoti pergalingai ir dar ir aplenkt visokias Valencijas Milanus. Žalgiris gali pakovot bent jau dėl 12 dabar turbūt vietos, ne? Labai teoriškai dėl 11, jeigu Efesas čia praloštų viską, kas liko. Mm. Bet ko gero labiau dėl 12. Ir ką, ir tai nėra blogai. Kitas dalykas, dar taip užbėgant įvykiams už akių, paskui grįšim dar į vakarykštės rungtynės. Madrido Realas, pažiūrėjau, per paskutinius 4 sezonus, 4 sakau, nes išėmų covidinį sezoną. Tai pralaimėjo 3 paskutinės reguliario sezono rungtynės. Laimėjo tik tai vienas prieš Panathinaikos, čia prieš keletą metų, o šiaip tai pernai pralaimėjo Makabiui, užpernai pralaimėjo Bayernui, 2019 Žalgiriui pralaimėjo. Jie paskutinės rungtynės dažniausiai pralaimė, nes dažniausiai turi jau neblogą vietą turnyro lentelėje ir įjungia Matijošaičio valstybinius numerius BBD, jie finišuoja pralaimėjimu. Tai atvažiuos jisai karališkasis klubas į Kauną nemotyvuotas, bus absoliučiai padėjęs kersą ir aš manau, kad Žalgiris bent jau atsisveikinti skambę natele mažorinę tikrai galės su visu Kačianausko muzikos mokyklos choru linksmasis do. Čia bus beje paskutinės Rudy Fernandeso Eurolygos reguliariojo sezono rungtynės jo karjeroje. Ir aš manau, kad broliai Maciai privalo būti įleisti, įleisti į šias rungtynės su vėliava. Rudy, atsiprašau, nu labą mylų, atsirsu, atširdį, nu dovanoju, tikrą labą skaudą. Kaip, ne, jis ispanišką reikia plakatą, por favore, ne, por favore, prašau būti, atsiprašau. Tik arba tiesiog nueiti dar kartą į dantis. Atsisveikinimo. Kad prisimintų jau tikrai tada. Na tai kada buvo? Tai buvo apie 13 metus, ar ne? Kažkas tokio, prieš gerą dešimtmetį. Taip. Paskui jie teisėsi su Lietuva, paskui su tiksliau su Kaun, su Arena. Tada teisėjas... Paskui su teismu teisėsi kažkaip. Taip, tada teisėjas klausė, kas jums yra, ko jūs norite iš mūsų, jūs net ne lietuviai, ko jūs tą Lietuvą mylit, žinai, jūs žaugia abu, Valmeroj, grina kraujai Latvijai, tėvai Latvijai, ko jūs prie mūsų prisikabinot, ir tada laimėjo broliai teismą. Jo, bet šiaip Rūdis paskelbė, kad šitas sezonas bus paskutinis jam po olimpinių žaidinių, jeigu jas pateks dar, aišku, pabaigs ir karjerą, tai va toks gražus stupimas, aišku, ne paskutinės Eurolygos, nes Realas žais play-offose, bet paskutinės reguliariojo būtent Kaune. Taip. Grįžtant į vakar dieną, tu jau užsiminiai, truputį pakalbėjot apie didelį sirgalių kiekį Monake. Šiaip aš nesu buvęs ten, svarščiau, turėjau tokią mintį, bet kažkaip atšaukėm paskutinę sekundę tą vizitą skristi. Tai aš kaip suprantu, nėra ten labai paprasta nusigauti, ne? Į tą areną. Į pačią areną, jinai eina per stadioną, jinai yra po stadionu. Ne, ne, turime su skrydžiu, su viskuo, nu, tai pakankamai komplikuota, ne? Po 300 fanų, tai su Žalgiriu nuskrido dalis, šiaip buvo paleidęs
Vizeira skrydžius į Nicą, bet kadangi ten kažkoks variklio gedimas įvyko Vizeira, tai visus nuėmė iš Vilniaus į Nicą. Tai kad tu nuskristum, tai dabar dažniausias yra variantas skristi per Varšuvą, kaip mes darysim. Kas čia buvo, ką čia nuėmė? Vizeiro skrydžių nemažai iš Vilniaus nuėmė, nežinau, kažkoks buvo incidentas su variklių lėktuvu. Tai dabar negali būti dėl vieno lėktuvo nuėmė absoliučiai visą kryptį. Belė kiek nuėmė krypčių, ten, jo, Vizeiro. Okay. Tai mes dabar mes turėjom su Vizeiru skristi Nicą, bet jį nuėmė tą skrydį ir ten kuriam laikui ir dabar varom per Varšuvą. Nes Nica yra artimiausias oro uostas, ten koks pusę valandos kelio iki Monako. Nu ką, dabar dramblys kambarį. Brady Manek. vėl. Žiūrėkit, bet mes čia šitą situaciją panalizuosim. Bet ar jums netrodo, kad Monakas tiesiog atsiemė iš banko dividendus, kurie jiems teisingai priklauso ir karma yra karma, dar visai neseniai, reguliario sezono antram rate, Monakas sudegė su Elio Kobo baudos metimu į lentą, kai pirmavo Monakas, o Kobo išvedė tiksliau dvitaškių su pražanga Monakai priekį likus 2 sekundėm. Čia su Grigoniu, kai žaidė, ne? Su Grigoniu, taip, su Panathinaikos, kai žaidė, Genokopula salėje sėdi visi ten įtampoj. 90-88 priekį Monakas, o Kobo metą baudos metimą, kažkodėl tėškia tą metimą į lentą, taip Panathinaikos gauna 2 sekundės, pasiema taimautą, išsimeta kamulį iš vidurio aikštės, Grigonis įmeta trajaką, dar ir su pražanga, kurios teisėjas neužfiksavo. Panathinaikosas laimi rungtynes ir Okobo išeina iš aikštelės kaip durnelis. Ir aišku, labai sunerimės. Dabar Brady Manekui su to baudos metimu tenai gavosi kažkas negerai. Kaip tu lekšai matei tą momentą? Man tai nesąmonė, taisyklė iš tikrųjų yra. Kokia? Koks yra tavo reikalas, kaip aš metu į tą krepšį? Man svarbu palies lanką. NBA nėra tokio draudimo, kad tu turi kažkaip mesti, bandydamas pataikyti, nors visi žino, kad tu bandai pramesti. Tai pataikyti, Menekas aš įsivaizduoju net nežinojau tos taisyklės, nes NBA yra viskas leidžiama, tokie metimai svarbu pataikyti lanką. Žia, prieš prieinant prie tos dalies, kur mes su Garoliu jau laukiam, aš papasakosiu. Mes tą pasalą parašėm, žinot. Aš papasakosiu dar savo istoriją. Aš šiandien atėjęs šiai į ofisą, aš įsijungiau kartojimą to metimo, nes vakar prie teliką kartojimo nerodė. Parodė, kaip išmetė, aš kažkaip ten labai nesufokusavau, kaip išmetė. Šiandien kartojimo to metimo žiūriu ir Karolis matė, aš nuoširdžiai kokius 8 kartus kvatojau kiekvieną kartą pamatęs, kaip jisai šveitė tą kamuolį į lanką. Kaip jis tiesiog jobino, ne, toks žodis. Tai aš mačiau tą metimą, jo. Žiauriai jokingas, atsiprašau už tą žodį, kurį pavartojau. Ne, tai žiauriai jokingas. Nėra kito termino apibūdinti. Jobino jisai. Aš tiesiog kvatojau ir tada mes irgi, žinai, čia aiškinamės. Ir da, aš sėdžiu ir mes čia nusprendė irgi, čia padarė nesąmonę, durnas teisyklių nežino, taip toliau. Mano klasiokas Arnas Karpavičius, o taip mesdavo į kašę, kaip pat Brady Manekas tą baudos metimą paleido. Bet ir tada Karpavičius pataikydavo kažkodėl. Nu, tai su, man, su raktais pasikabinės man, bėgiodavo namų, žinai. Gal man tai patogiau pataikyti. Bėga po tą aikštelę ir girdi tuos raktus, žinai, ir meta. Ir supranti, ir po vieno iš tų kvatojimų aš taip pat gavęs kvapą, sėdžiu ir aš galvoju, pala, čima monekė, kaip jisai metė? Nu. Tai įsijungiu video. Įvesim į kontekstą, Čima Monekė prieš Servieną Zvezdą, rungtynės Vitorijoje. Vitorijoje. Ir rungtynės laimėjo Baskonėje vis laimėjo dėl to, ne? Laimėjo Baskonėje, taip. Ir įsijungiam ir plop. Tai Čima irgi šveitė į lanką. Okay, ir net, taip laimėjo. Okay, ne taip jobino, bet šveitė į lanką. Taip vis tiek jobino. Nu, švelniau. Tai buvo toks švelnesnis. Ir dar mes su Karoliu du dundukai sėdinti šiai prie stalo. Pala, tai gal čia tas jobinimo, supranti, stiprumas. Nu, tu negali per stipriai, ne, nes Čima truputį švelniau, bet lygiai taip pat lanko priekį. Ko per stipriai negali? Nu ir da, tie du dundukai, kaip ir galvoja, ne, pakrapšto galvą, ne, čia kažkas ne to. Pasitelkiam į pagalbą, salės pagalbą, pasiaiškinam su profesionalais teisėjais. Susisiekim su, su pakankamai rimtai vertinami. Aukštai esančiai žmonėmis ir jie sako, ne, viskas ten gerai su tuo metimu, tu gali taip mest. Ir tada mes sėdim šokę. Aš pasirašiau tokį tekstą, žinai. Brady Manekas, gimęs 1900, nu, žodžiu, ir tada pradėjau pilti apie jo visą, žinai, smegeninę, ką jis daro. Ir tada aš sėdžiu ir nusivalau lupytės, visą šitą seilės, nes man sako, Brady Manekas viską padarė taisyklių ribose. Žinai, kaip gali mesti paskutinį baudos metimą, nori parodysiu? Pasiemi kamuolį, tu gali. Ir kaip kvadratę, blėti, įsibėgėjai ir va taip metai. No.
Tu gali taip mes baudą, jeigu kamuolys liečia lanką. Lanką, svarbu lanką. O jisai lietė lanko apačią skaitės? Jisai gali liesti lanko šoniuką. Nu, tai kas čia per klaida? Esmė, teisėjai suklydo. Va, kur yra kampas. Breidi, Menekas. O tai kas ten buvo per po to įmesti reglamentą? Jie Menekas žengė žingsnį per anksti. Tai aš parodė, jo, parodys į tą liniją. Tai jis teisėjas suklydo ir ten yra teisėjo klaida. Breidi, Menekas viską padarė gerai. O tai kas ten pas mus buvo to BN Plus grupiai buvo įmesta, kad prieš kabindamėsi dėl Meneko, tipo tas reglamentas parašytas, kad tu negali imituoti... Nėra tokio reglamento. Tu kažkas buvo įmetęs į grupę. Tu negali pagazdinti, kad mes. Negali feikinti, čia yra kad tu pagazdini ir paskui išmeti. To negalima daryti. Blogai interpretuota taisyklė. Ir negali mesti taip, kad kamuolys įkristų į krepšį iš apačios. Ta prasme, tai kažkaip taip, žinai, nu, kad ale, įmetinėti iš apačios. Negali bet... prieš mesdamas fako rodyti, pavyzdžiui, varžovai. Ne. Nu, tipo, vieną ranką rodyti faką, kitą metį, negali jau štai. Bet iš esmės negali, kitas dalykas tai, dar Nu, tokių yra, žinai. Tai yra, yra. Jo, jo. Bet... Negali ten šikną parodai fanam, žinai, ir tada, va taip, meti, nu, tokį, žinai. Nu, yra tokių yra. Smulkmenų, žinai. Kur, nu, turi pasidžiulinti taisyklės, pavartyti tą knygutę, žinai, visą kitą. Bet reikiai padarė viską gerai. Kitas dalykas, va, Audrius turi screenshotą, žinai, kur gal galėjai kabintis, kad gal peržengta linija, bet, nu, va, čia, pavyzdžiui, matos labai akivaizdžiai. Jo kojos yra nepajudėjusios, kamuolys palietęs lanką. Viskas su to yra gerai. Jis linijos tikrai neperžengė. Ir net paskui matosi, kad ir Evansas nustebęs. Kita vertus, ir šitas to... Vėl, apie šitą situaciją mes kalbam labai daug, bet reikia pabrėžti, kad ne čia pralaimėta rungtynės. Trinkėrė tai ir sakė, čia nereikia perlengti lazdos, čia buvo tik tai vienas momentas. Bet žiūrėk, iš esmės tu padarai daugiau klaidų, nes čia jie per anksti įžengė baudos aikštelę. Per anksti įžengė. Kas Žalgiryje kovojo dėl kamulio, pažiūrėkit. Aš taip pat šito nesupratau. Jisai susižvalgo su Andrėja Trinkieri ir susitarė, kad jisai prames baudos metimą. Aišku, jisai prameta tą baudos metimą kaip Karpavičius ir niekas ten tokio kamulio turbūt šiaip net nelabai atkovotų. Bet atkovojo kamulį Braunas, kuris per anksti įžengė baudos aikštelę. Bet tai kokia idėja? Ne, net įžengęs pirmiau Blossom game'as, jisai jau padėjęs koją. Jo, bet kokia idėja? Tu prametinėjai baudą, bet tau dėl kamulio kovojo Evansas ir Giedraitis. Aš vis tiek nepagaunu. Tai ties. Mano reakcija buvo, Eteri, kas čia dabar, žinai, ir iš to, kodėl prametinėt, kai lieka 5,5 sekundės, kai tu ir minus 3 įmeti baudą, prasižengi ir dar turi šansą, tai mano buvo tas. Ir kitas dalykas, na, aišku, Breidi Meniko tas metimas atrodė, kai mes kėmė žaizdom 3-3 ir iš kur pagauni, kur kamuolys nukrenta, iš ten turi mesti. Ir jeigu nedameti, tau iki nulio sudega. Tai čia atrodė, kad kuo toliau atskrėtų tas, kad tau iki vidurio. Realiai kitaip atrodė. Dar, žinai, kaip atrodydavo, kai žaidi su pacanais 14 metų būdamas normaliai ir ateina į kalės 30 metais ir duok vieną. Pist ir kad tau kuo toliau tas kamuolys nulėtų. Ir jis net nežiūri, kur jis nulikė nueina. Parūkydamas, žinai. Man šitą priminė momentą. Ir tu blemba, eini tą kamuolį iš pamašinos dugno traukė. Čia man daug nesusipratimų buvo, bet nu, ta paskutinė minutė buvo visas nesusipratimas. Ir dar kas keista, Trinkieri po rungtynių irgi sako, Menikas blogai atliko tą baudos metimą. Jisai sako, yra labai protingas bišas, bet jis tą metimą atliko blogai. Nu, bet jis tada, atliko tada, pagal taisyklės. Ir tada jau mes nieko nebesuprantam. Taip, taip, taip. Tai viskas yra daroma pagal taisyklės, bet kodėl kovoja po krepšiu du gynėjai, du mažiukai. Aukštas net ne vienas nebuvo įleistas. Nieko neišleido. Samneris ir gal Dimša ten stovi. Ta prasme, okei, visi pataikantis, bet... Bet turi kamulį atsikovoti. Šiuo bent staigiai įvykus, tik tais gavo tą kamulį, aš net nespėjau mirkti, jaučiau įsikalį tą lanką. Už tai žiauriai jokinga. Aš nesu, aš dar čia pamušinės. Mano tai tėvas, stoja Breidi Menekas, mes baudų, tai jo pirmi žodžiai, žinai, bled, žinai, nu jau jis labai nemėgsta. Bet jisai pirmą šaltą įmeto, labai žinai, nugalvoju, va, dabar tėvuk žiūrė, paims, žinai, ir ta antra, žinai, ir taip. Į tėvas, jis durnas, tėvas, žinai, jis durnas, žinai, bet jis nedurnas, paaiškėjo, kad jisai viską padarė gerai, apie Breidį Meneką aš esu girdėjęs tokį pasakymą iš Žalgirio vidaus, kad jo IQ komandoje yra vienas aukščiausių. Tai sakau, tą patį pasakė Trinkieri. Kai man šitą pasakė, aš pažiūrėjau, ar geras ryšys, ar tikrai, nu, ar tikrai čia nedrukinėja. He's a very smart guy, nelenda Trinkieris iš šiną, patį tai pasakė Trinkieri. IQ, jo, įvertintas. Yeah. Tai, skaito grajų, supranta žaidimą. Tai čia yra akivaizdi teisėjų kliurka, kur vat jo, dar net dabar Lekšas pasakė, ta prasme, vienas žaidėjas Monako jau yra įžengęs į baudos aikštelę, kitas tuo įžengs, bet ten dar galim turbūt matyti, kad jis nepadėjęs tas kojos, kai kamuolys liečia lanką. Ir koks esminis skirtumas nuo Okobo baudos metimo, apie kurį aš kalbėjau, prieš Panathinaikos, kai Okobo žaidė, irgi šveitė, o va ten buvo taisyklių pažeidimas, nes kamuolys nelietė lanko, O kobo iš vis nušoko nuo smegenų ir metė į lentą. Va ten jau taip negali. Turi liest lanką su kamuoliu.
Yeah. O gali mes kaip tik nori. Čia, žinok, gal net yra labai nebloga paskaitėlė ir patiems krepšininkams, kurie turbūt dalies taisyklių nežino. Kaip kad Vovoras atnešė į Lietuvą tą, kad tu gali už galinės linijos viens kitam pasuot kamuolį, žinai. Kaip kad daug kas nežino, kada peržiūras gali prašyti, mm-hmm. kada negali iš žaidėjų. Taip galbūt ir šito daug kas nežinojo. Mėly Lietuviai, pasinaudokim tuo. Artimiausio ateity, tik tai reik pataikyti lanką. Ja, jobinkit taip, kad... Prisiminkit 3-3 schemę, kaip žaisdavot. Kvadratą 3-3, kad atšoktų su dantim, žinai, kamuolys, kuo toliau. Blemba, neįtikėtina pabaiga, ta prasme, ir išmokom dar krepšinio taisyklių, nes aš sakau, buvau pasmerdęs, nes teisėjas parodė jo, kad peržengė liniją, bet rodo tą pakartojimą. Tas pakartojimas, nu, neperžengis tos linijos, tada pradedi galvoti, nu, gal okei, čia gal tu negali taip mesti Europai. Aš žinau, galvoju, kad po šito podcast'o kažkada ant Algirdo Brazio tvoros buvo parašyta Brazį lauk irgi 2002 metais. Mes, manau, kad išgelbėjom su šito podcast'o Meneko chatos durys nuo panašaus užrašo. Mm. Nes tikrai atsirado teisėjų, aš manau, ne, kurie, kaip ir aš prisipažinsiu vakar, biškį pasikeikiau. Tai blema galėjo būti podcast'as ir 2/4, kai negusta visi kaltinti to tonoką. Jo. Jo, nors tada, žinok, man atrodo, kad tais laikais mes būtume gustą jėdę. Nes mes dar tai nežinotume taisyklių. Taip, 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 taip. Tai vat antai tokie dalykai. Nu, o šiaip tai ką, turbūt nėra čia ką labai verkšlenti. Gaila, nes šansas buvo, Monakas neblizgėjo, Monakas buvo priverstas pasinervinti ir tai yra gerai. Reikia grįžti turbūt prie esmės, kad šitas sezonas toks labai jau keistas gavosi nuo pat pirmos dalies, kai atsisakėm Brazdeikio, pardavėm, kažko laukėm, kažko tikėjomės, toks nesusipratimų šau, žinai, su Kazio visą istoriją, atleistas, neatleistas, Trinkieris atvažiuoja, išsikrauna daiktus, vėl atvažiuoja, nu ir iki pat pabaigos, viskas keistai, viskas taip gana chaotiškai, bet bent jau aš dar kartą pakartosiu, aš nesijaučiu blogai po šito sezono, nors galvojau, kad jausiuosi, man nėra gėda. Ir man yra smagu, kad mes iki pat pabaigos galėjom ir turėjom kovojantį Žalgirį. Manau, kad tai yra viena iš priežasčių ateiti kitą savaitę į areną. Arena bus pilna, bilietai visi parduoti ir pavaryt geroje aplinkoje, geroje atmosferoje. Nu, paskui mūsų laukia play-inas ir jis bus labai įdomus. O yra tvarkaraštis, kai bus play-inas. Kitą savaitę ir prasideda? Dar kitą, ta prasme. Dar kitą. Antradienį yra žaidžiamos tos dviejos rungtynės. Pačią dieną? Septinta komanda su aštunta žaidžia vienas rungtynės, tai ten akivaizdu, kad septinto vietoj bus Makabis, jau jie niekur nepajuda, jie žais namie, Belgrade, ne namie, Belgrade. Aštuntoj greičiausiai Virtusas, greičiausiai pagal dabartinę situaciją. Virtusas ir Makabi užsitikrino vietą play-inę. Tik nesakyk, Makabi, žydį labai pyksta. Makabi? Makabi arba Makabis, nes Makabi, sako, čia labai čia žaidimas mums. Jo, nu, atleiskit. Makabi, o 8-9-10 dar neaišku, kas bus. Baskonija dar nerami teoriškai ir Efesas, ojojoj, kaip nerami. Arba daug šansų irgi. Jo. Tai realiai, vat, kažkas kris iš jo, tų tai vat antradienį žais 7-8 aikšteliai ir 9-10 aikšteliai. Pralaimėjusios komandos 7-8 tada priims savo aikšteliai laimėjusios 9-10 poros komandą. Dar labai teoriškai turbūt Miki Milane gali į tą, ne? Ja, kapotis ja. į tą 10 vietą. Jo, ir pat antradienį sužaidžia tas pirmas rungtynės, penktadienį žaidžiamos antros ir dar kitą savaitę iš karto play-offai. Tai tą savaitėlę visos kitos komandos ilsėsis, nu, žais savo nacionalinėse pirminybėse, o dar kitą savaitę jau žais play-offs. Prieš išeinant iš Monako, visiškai paskutinis dalykas, iš Monako išeinant, labai trumpas kviziukas. Kokia buvo pirmoji Lietuvos krepšinio komanda apsilankiusi Monake krepšinio tikslais sužaisti krepšinio rungtynių su krepšinio komanda AS Monako? Aš tai Panevėžį atsimenu, bet ar tai buvo pirmoji? Nes žaidė Europos taurėje, ne? Panevėžys iš viso ar žaidės? Man atrodo, buvo, kad Europos taurėje, jo. Europos taurėje buvo. Aš lyg atsimenu juos tenai. Tikrai ne, Europos taurėje. 2017 kokie, jo. Kažkaip man taip irgi, žinok, tarsi... Monakas dar nežaidė Europos taurėje. Ar tikrai? Monakas žaidė čempionų lygoj. Nu gerai, o kas tada? Tai tada... Nesakyti, kad kokie Šiauliai. Kokie Utena gal? Utena. Oho. Eik pavelniais. Utenos Juventus 2017 metų spalio 10 dieną. Gal taip ir maišom? Tada su Lietkabeliu. Negali būti? Pradėjo Blema, Lietkabelis tų metų čempionų lygos sezoną būtent Monake. Ir pasikrovė Malkų beveik 40 taškų.
90-53. Nei daug, nei mažai. Tai niūrus prisiminimai. Komanda turbūt treniravo koks nors... Nuo Monako komandos, Adomaitis? Kurio sudėtyto metu žaidė... Polas Lakombas girdėta pavardė, Sergejus Gladyras girdėta pavardė. Ai va, Lietkabelis buvo 2021 sezone, 8-2-5-7. Tai iki Lietkabelio buvo dar viena Lietuvos rytas. Komanda. Dar rytas buvo, jo. Bet esmė, kad Utenos krepšinio klubas pradėjo visą šitą lietuvišką santykį su Monaku būtent 17 metais, kas mane irgi nustebino, vakar turėjau čia tokį pokalbį su vienais iš mūsų kolegų, su kuo dirbam, ir jis va, tokį faktą paminėjo, sako, aš kažką buvo Monake, sako, žaidė tuo metu Juventus Monake. Ką? ir pasirodo, jo, kur žaidė. Glematas ir žmogus memas. Klausyk, o Kauno Anšlageris apskritai yra laimėjęs Monake? Yra, su Jūrės Dovcu. Jūrė Antakius Dovcu mes laimėjom. Su Nilsu Gifajim. O, touch my balls, geras. Vienas kartas laimėtas iš trijų. Mhm, Nu, fainai. Šiaip, ta prasme, dabar buvo šeštas mačas. Per tuos šešis mačius, Žalgirio ir Monako, buvo vienas pratesimas. Ir šalia to, dar keturi mačiai, kurie pasibaigė iki keturių taškų skirtumų. Tai viena, tai kita pusė. Klausyk, bet yra bėda. Jeigu aš gerai suprantu, tai Arnui Butkevičiui ta pati trauma. Bet ar čia ne? Patvirtinta? Jam su pėda buvo reikalų. O nes vėl kaip ir pėda buvo apsukta ledu. Trinkeris sakė, kad jis labai, labai stipriai pasitempė čiurną. Nu, aš tikiuosi, kad ne tas. Duok dieve, nes išėjo be batų ir tai atrodė, kad per pėdą tas ledas persukas. Ten labai liūdnai atrodė. Nu, mano pirma mintis buvo šita. Nu, okei, tai reikia tikėtis, kad viskas gerai, lauksime rezultatų. Tai va, o kalbant apie tą play-offų ir play-inų sąrašą komandų, tai šešios komandos jau turi ne tik, kad įkrintamasias, bet atkrintamasias savo rankose, viskas yra aišku jau seniai su Realu, Monaku, Barcelona, Panathinaikos, Olympiakos ir Feneriu. Čia šešios komandos, kurios tikrai yra play-offose. Ir dėl ko Monakui taip buvo svarbu užsitikrinti vietą pirmajam ketvirtė. Šiaip aš pasižiūrėjau, daug kas šneka apie tai, kad ketvirtfinalį yra labai svarbus aikštės pranašumas. Ir kad ketvirtfinalį turėtum aikštės pranašumą, turi reguliarkiai užimti vieną iš pirmų keturių vietų. Nu ir galvoju, kaip tas atrodė vat, per visą tą laikotarpį, kiek yra buvę tų ketvirtfinalių. Tai nuo 2016 metų, mes žaidžiam 8 sezoną, kuomet visos Eurolygos komandos žaidžia su visom, kai nebėra grupių, tai mes žaidžiam 8 sezoną, kuomet visi su visais, nuo 2016 metų buvo 24 ketvirtfinalių serijos. Iš tų 24 ketvirtfinalio serijų tik tai 4 kartus laimėjo komandos, kurios neturi pranašumo. Tai yra į finalo ketvirtą išėjo tik 4 komandos, kurios nebuvo pirmajame ketvirtė reguliariajame sezone. 16% tikimybė kažkas to. Tai yra matematika ir tai yra tikimybių teorija ir tai yra pavyzdys, kiek Eurolygui reiškia aikštelės pranašumas. Ir aišku, na, jeigu tu reguliarkiai aukščiau, tikėtina, kad gal turi stipresnis esi. Viena iš tų buvo Žalgiris, beje, iš žemiau išėjus. Čia yra įdomiausia istorijos dalis. Taip, Žalgiris yra viena iš tų, du kartus sudegė Panathinaikos, būdamas trečias neišėjo į finalo ketvirtą, vieną kartą gavo nuo Fenerio, kitą kartą gavo nuo Realo. Kartą taip sudegė Milanas, kuris gavo nuo šeštojo vietoj buvusios Anadolu Efes. Ir Efesas tada laimėjo Eurolygą, bet Efesas apskritai buvo komanda, kuri 2-2 to laikotarpiu turėjo prabangą pelę kokį šūdą minkyti reguliarkiai, vis tiek išeiti į ketvirtfinalį ir laimėti Eurolygą. Tokia buvo ta komanda. Ir kartą tai padarė Kauno Žalgiris. Žalgiris yra viena iš keturių komandų, kuris sugebėjo patekti į finalo ketvirtą, nepaisant to, kad reguliarkiai neturėjo pranašumo. Tai čia yra labai aiškus pavyzdys. Skaičiai nemeluoja, dėl ko vakar draskėsi Monakas. Jie puikiai supranta, kad jeigu jie iškristų iš to, jie atsidūrė pavojingoje zonoje. Pas Kristupą Krivicką tokią laidą turėjo kažkada Krivickas pavojingą zoną, atsimeni. Ir dabar ta situacija pirmo ketvirtuko, tiksliau antros ketvirtos vietų yra nu, praktiškai aiški. Turėtų nutikti kažkas labai neįtikėtino, kad į tą ketvirtą įsiverštų Olympiakos. Jie turi teorinių šansų, bet iš esmės antra ketvirta komandos Barcelona, Monakas, Panathinaikos nu, turi visiškai tiesų kelią link to. Barsai liko rungtynė su Asveliu. Šiaip gaila, vakar Barsai išsitraukė gerą matę ten Lapravitola, be jo po taimauto tiesiog, kai Lapravitola pasiėmė kamalį iš belekur metė, pataikė, laimėjo prieš Makabį. Bet jūs man paaiškinkit, aš ir tą pasižiūrėjau grajuką šiek tiek, nu patį galą. Kas yra vat, su pietietišku krauju, ne?
Neįtikėtina. Tu turi paskutinę ataką, tam buvo likusios 27 sekundės, tai jeigu degini iki galo, paliksi Makabijui 3 sekundėlės. Tu turi paskutinę ataką, varžovas bonuse, tai kaip ir logika būtų ten paskutiniam sekundėm bandyti jį taranuoti, provokuot baudą, ane, turi ten tu veržlių gynį. Man tik įdomiausia, apie ką buvo. Ką tu darai? Tu pasiemi kamuolį, nesulauki net kėlinio pabaigos, rungtynių pabaigos, palieki dar varžovui drąsiai ir 5 sekundės, pofi, kažką darysim, jeigu reikia. Kur gerą metimą įsimėti Boldvinas paskui? Gerą metimą Boldvinas paskui įsimėti. Ir ką tu darai? Tu atšoki žingsnis nuo trajako ir maždaug pusantro žingsnio nuo trajako tu meti per rankas tokį feidavėjų, kamuoliuką sukasi, keurai varai ir nueini. Supranti? Ir aš galvoju, kas Lietuvoj buvo tokie arba yra tokie didžia kiaušiai, kurie krepšinio aikštelėje džiazuoja, kurie neapsikrauna mintim, kas ką man pasakys. Milaknis prieš Fenerį metė tą metimą, Šaras vos nenušovė jo su Winchesteriu, atsimeni, įsitraukęs. Su medžiokliniu. Nu. Tai va čia yra pietietiški krepšininkai. Aš sakyčiau, Grigonis yra vienintelis lietuvis, kuris galėtų tokią avantiūrą padaryti šiuo metu. Šiuo metu. Ramiu veidu, jada pataikė turbūt. Ir Brazdeikis gal, bet jis nesuprastų. Bet Brazdeikis nesuprastų nei ką daro, nei kur yra. Nu turbūt. Bet... Ir nepataikė. Bet keista, žinai. Trajako. Kaip turėjo Grimautą, paskutinis timautą skambėt. Tu paimi timautą ir tu vat paraši tokią ataką? Pasimklą provitalą kamuolį ir mesk tiesiog iš 8 metrų. Nu, kažkaip neskamba, kam tu tas taima. Gal Grimau kažką ir prabraižė, žinai, bet la provitalą... Gerai, turbūt, aha, kad labiau aha, taip labai buvo. Įdomu, jo, padarysim kažką. Šiaip... Va taip ir buvo, žinok, aš galvoju. Šiaip čia, žinai, taip ir nutinka krepšinį. Ir tai nebūtų pirmas ir nebūtų 18 pavyzdys, kad tai krepšininkai tiesiog... Žinai, jeigu ypatingai tuo treneriu tu maksimaliai netiki, o komanda yra veteraniška, sena, su daug patirties, kas Barsai yra, pilnai gali pasimti ant savęs tą ataką. Ką? Taip ir Šilerio sezone buvo Žalgiris, man atrodo, ta pirmąjį, kai pasimdo ant savęs žaidėjai ir nusprendžia, okei, tai Maltas gerai, po to darai savo. Nu, bet štai, vat, ponai, sakom, ką norim, dėdė Šaras drožė Barsą, dėdė Šaras rėkėm Barsos, Barsą kankinosi, visi nepatenkinti, visi kažką. Grimau visai kitokiu stiliumi, gal net ir Šaras galbūt nušovęs vakar Laprovito. Žinai, jeigu jis treniruot, net jeigu ir pataikė, ne, laiko paliko varžovams. Jeigu pataikai, tu jau neturi teisę šaudyti, ne? Jau neturi, jau kaip pataikai jau. Nu, bent jau tą, tai būtų parodęs. Žinai, nes Milui parodė. Irgi, nu ką tu darai, blenda? Nu, nesąmonė, tai yra procentaliai nelogiška, ką tu padarėjai. Bet Grimau pasiekėt kol kas nu, tą patį rezultatą. Milo atveju Žalgiris pirmavo tuo metu. O čia buvo lygų, tai čia skirtumai, žinai, jam reikėjo tą metimą. Ar pirmavo nebuvo lygų? Pirmavo, ne dviem. Pirmavo ir dėl to ir rodė, kad tiesiog tu turėjai mušinėti kamuolį, laukti pražangos, nes jiem reikėjo prasižinginėti, žinai, tau nereikėjo skubėti išsimest. Tai, nu, tai ten buvo dėl to, o čia žinai, čia lygų, čia tau reikėjo metimų. Bet šiaip Barsą, nepaisant šitos pergalės, imant vat, būtent šitų trijų komandų sąrašiuką, Barcelona, Monakas, Panathinaikos, turi mažiausius šansus būti aukščiausiai antroje vietoje. Santykis blogiausias su Monaku ir su Monaku ir su Pavo blogiausias santykis. Jie laimėjo tik vienas iš ketverių tarpusavio rungtynių, tai jie yra 1-3. Jeigu visi finišuos po lygiai. O sakau, o čia yra realiausia, kad jie yra finišuos po lygiai. Sakau, Barsai liko Asvelis, Monakui liko Bayernas, Panathinaikosui liko Bayernas ir Alba. Tai iš esmės visos šitos rungtynės yra laimimos šitų aukščiau esančių komandų. Jeigu viskas taip gaunas, visos turi po lygiai pergalių. Ir tokiu atveju tas Grigonio pergalingas metimas Monake Panathinaikosą iškelia į antrą vietą. Vien dėl to. Touch my dong. Pana yra antra, Monako yra trečias, Barsa yra ketvirta. Jeigu viskas taip susidėlioja, tai įsivaizduokite, iki kokių smulkmenų suvaikšto krepšinėje dalykai, kad vienas metimas galiausiai tai lemia antrą vietą reguliarkiai. Jeigu, aišku, šiandien dabar aš galiu prikalbėti ir čia kažkas pralaimės nuo Albos, nar kažką. Bet... Aš gal dar toliau nueičiau, žinok, jeigu ne Zabijano Daudelo pramestas metimas 2-13, gal dabar Rytas žaistų dėl pleino kokią nors, žinai. Nu, čia vėl nežino, kaip čia pasisukti. Tai va, jeigu Sireika 2-4 būtų laimėjęs olimpiadą, gal dabar gal mes... Gal net Rinkieri treniruotų Žalgirį. FIBA vadovautų dabar Sireika ir žiūrėk, gal Gytis Vilius švilptų olimpioninių finale. Labai daug kas galėjo pasikeisti. Jeigu, pavyzdžiui, būtume negimę mes, juk nebūtų krepšinio žurnalistikos tokios, kokia yra dabar, Jonai. Be abejo, be abejo.
Tai va, net neatsimenu, apie ką kalbėjai. O šiaip, nu tai va, antra, ketvirta vieta, sakau, ten pakankamai, atrodo, viskas aiškiai dėliojasi, liko komandos tik su outsideriais, pasiėmė outsiderius ir tokiu atveju antra yra Panathinaikos, trečia yra Monakas, ketvirta yra Barsa. Dėl penktos vietos visas įdomumas maksimaliausias kitą savaitę. Visiškai nesvarbu, kaip šį vakarą Feneris sužaidžia su Efesu, visiškai nesvarbu. Turnyrinės lentelės prasme, Feneriui tai yra visiškai nesvarbu. Kitą savaitę Feneris su Oli žaidžia dėl penktos vietos. Tarpusavio rungtynės. Va tai va. Tai šiandien tiesa. Realiai tik Anadolu lemia mačius. Tik lemia Anadolu. Feneriui tai yra daugiau mažiau garbės klausimas. Turnyrės lentelės atveju, kadangi Feneris laimėjo pirmą tarpusavio dvikovą su Oli, kitą savaitę jie žaidžia dar kartą. Tai jie užtenka laimėti dar kartą, jie lieka penkti. Jie pralaimi, bet kuriuo atveju kaip pralaimi, okei, bendrai lemia. Jeigu jie nugali Efesą, kitą savaitę jie gali pralaimėti vien... Ne, negali, nusišnieku, nieko nelimi. Kitą savaitę, kas laimi Fenerį Oli, tas užima penktą vietą. Bet Jonai, o redaktoriau, nu pavyzdžiui, šiandien, jeigu gauna Panathinaikosas Bayernui, o ne? Nu tai va tada čia nebent įsineša, žinai, tokiu atveju. O lyder gali pakovoti dėl ketvirtuko? Dar tada gali, taip. Jo. Jiem reikia laukti šito pralaimėjimo, žinai. Bet... Barsa Monakas jau, sakykim, daugiau mažiau ramus, ten jau tik tai visiško fiasko atveju turbūt kažkas galėtų atsitikti. Bet Panathinaikosas dar gali kristi iš to ketvirtuko. Jo, jo. Jo. O dėdė Šaras jau kaip ir apie tą ketvirtuką nebesvajoja, nelabai? Nebe. Jau super teoriškai. Nu, žinai, jie turi, man atrodo, prieš visus tai breiką, prieš tas visas top 4 komandas, bet reikia, kad kažkam pralaimėtų prieš outsiderius iš tų. Bet iš to pirmo ketvirto, tai man sako, vis tiek Barcelona mažiausiai man neįtikinanti komandai yra. Ir žinok, aš dabar galvoju, ir mano čia yra svajonė, ir šlapės sapnas, kad Barsa žaistų ketvirtfinalyje su Fenerbahce. Ir tai yra realu. Jeigu viskas įvyksta logiškai, jeigu sakau, tas ketvirtas išsidėlioja logiškai, tos trys komandas nugalė outsiderius, kad turi nugalėti, Barsa lieka ketvirta, Feneris pasiėmė Olympiakosą ir jie yra penkti. Ketvirta, penkta komanda. Ir čia yra svajonių ketvirtfinalis ir viešpatė tu dieve. Aš nežinau, perkam gal bilietus tada į Palo Blugraną su Barso šalikais varysim. Ir tada žiūrėkit, ir tada pusfinalis būtų, vėl, jau čia labai toli brendu, labai toli, bet kadangi mes jau einam šito keliu, arba Barsa prieš Realą, kartojimas pernai metų pusfinalio, arba Šaras prieš Realą, kas irgi kartojimas pernai metų pusfinalio. Ir aš žinai, ką padaryčiau Palo Blugranas didžiai vietoj, jeigu žaidžia Šaras. Prieš juos atvažiuoja grįžta, paleisčiau dinamikos seną gerą dainą. Kaip seniai aš nemačiau tavęs, viskas keičias, keičiamės ir mes. Va tokį įvaryčiau šiam, žinok, tą progą. Bet okay. Aš nedidžėjus, kaip žinia. Okay. O jeigu tai poros toliau dėliojasi, irgi labai realu, kad Monakas, Olympiakos, praktiškai ikoninė serija, ikoninė istorija, play-offai metai prieš tai, pernai Eurolygos pusfinalis, Olympiakos Monako žaistų ketvirtfinalį. O Jėzus, čia kaip įdomi. Lema, čia gerai dėliojasi. Ir dar ne viskas. Tokiu atveju, jeigu tai viskas susidėlioja, antra Panathinaikos 7 Makabi, šita pora play-offose, kur ką tik Vaidas Boldvinas su Nanu apsižodžiavo Twitterį, ten pasimatavo kieno ilgesnis. Ir šitie du vyriukai susitinka vat play-offų serijoje iki trijų pergalių, bet, kas irgi būtų. Wow. Bet turėsim kentėti virtusą realą seriją. Ne. Šitos serijos nežiūrės niekas. Nebus to virtusą. Man atrodo, įkrintamosios padarys paslaugą, kad virtuso ten nebūtų. Nebūtų ir Baskonijos, o būtų Partizanas arba Efesas. Normalios komandos. Partizanas realas. Blebu ir sakė, jau kažkaip pradėjau negatyviai, užmerkiau tas akelės Žalgirį, galvojau, kad jau čia kaip ir ta Eurolyga nebebus tema, bet ne, čia tiek istorijų, vat jeigu tokios poros, ir net jeigu nebūtinai tokios, užtenka iš tų vat keturių trokštamų porų dvi gauti, jau yra čia, wow, labai gerai. Visada yra labai smagu kalbėti apie žmonės, kuriuos žinai, kad jie sunkiai, nuoširdžiai, atsakingai dirba, ar ne? Ar tu kvietimus išgerti nealkoholio? Aš nekviečiu nieko išgerti, bet aš kviečiu pagalvoti apie vyrukus, gal net ir moteris, kur tikrai atsakingai žiūri savo veiklą. Jie yra savo srities profesionalai, atsidavę, pasišventę, įdomus, kas irgi yra svarbu šitai profesijai. Novatoriai kaip Henry Fordas, net sakyčiau, nes netgi, pusė dalykų netgi. Išrado jie šitoj srity. Va, tai CVB barmenai, mūsų seniai geri bičiuliai, iš tikrųjų ir tai yra vienas iš tų santykių, kur jis tikrai yra asmeninis, mes visi su jais turim asmeninį santykį ir dėl to yra juos ypatingai smagu rekomenduoti kitiems, kurie norėtų išbandyti būtent šitą nealkoholinių gėrimų mobilų barą. Kaip? Nealkoholinių. Nu, bet taip, žinai, supranti, jo. Šiaip nenustojam su jais žaisti dėl paprasčiausios priežasties.
CVB barmenai tiesiog yra geriausi šitoj rinkoje. Tiesiog yra geriausi ir kas yra susidūrę, nepaneiksit, nelabai yra lygių. Tiek profesionalumui, pačių barmenų, kiekvieną kartą atvažiuoja po du, tiek grožiui, išvaizdai, stalo kokybei, pačių barmenų aprangai, tiek kokteilių pateikimui, tiek galų galę skoniui. Su prabridęs per šitą rinką per daugybę metų su daugybę kolegų, partnerių ir taip toliau, bet CVB vardas yra tarsi Coca-Cola, tai yra tarsi Pampers, tai yra tarsi Estrella, tai tiesiog yra rinkos lyderis. Aš nežinau, tu sakai, ar gali būti iš viso, kas dar nėra susidūrę šiame versle besisukantys žmonės. Ta prasme, aš su CVB gal pirmą kartą tokią pažintį turėjau kažkokius 6 metus, tai per tą laiką tiek prasisuko baliukų, tiek visko prasisuko ir sakau, kiek tu kalbės su kas juos užsakydavo, tai visi lieka laimingi. Tai man atrodo, kad net jau ir gėda jų tiesiog neturėt savo šventyje. Ne faina, noriu pasakyti. Nesmagu, kažkaip keista net. Surasti CVB barmenus galite jų Facebook'e, jų Instagram'e, batys matot, CV barmenai arba Crown, Worthy, Bartenders, karūnos verti barmenai. Nuo patys CVB barmenai pristato visokių naujovių kiekvienais metais ir šiemet jie va tokį va ratą turi, kuriame tu stovi šokį, šiek tiek gal minimaliai net ir paprakaituoji tenai tą šampano piramidę pildamas, ten viskas tvarkoja, svečiai riekia. Nu, ta prasme, iš tikrųjų. Maybachas grįžo į Lietuvą, girdėjot? Čia tai naujiena. Parvežė jau jį Zimantas, man atrodo, su kolega Laskovu. Tai va, skanu, pigu ir dar gali būti pigiau, nes mes turim savo nuolaidos kodą, kurį galit panaudoti, prisistatydami barmenams tiek raštu, tiek žodžiu, galit pasukti jiems, galit parašyti jiems per Facebooką, per Instagramą ir jums reikia pasakyti tokį raktinį žodį, nu, zdravas, siniukas, nu, katu, kas geresnio kaip biznelis, na, ir dadedi CV Basket News, tokį pasakai ir iš karto, iš kitos laido pusės. 50 eurų nuolaidą gauni. Aš manau, CVB užtektų net ir pasakyti Basket News. Tiesiog ištenėkit tą Basket News ir tiks ir tas. Čia net nereikia būtinai CV Basket News, ar ne? Nu, galit ir taip, jeigu jau esat labai gudrus, bet jeigu norit būti ir paprastesni, sakykit Basket News ir tikrai 5 eurų. Bet žiūrėkit, jie, aš kaip suprantu, jie yra taip apsikrovę, kad jau vasaros laikotarpis ten yra sudėtingas. Zabita. Dėl to šitas akcijos kodas galioja balandžiui, gegužiai. Ir spaliui lapkričiui. Ne vasaros sezonui. Ir žinai, aš kaip renginių profesionalas esu daugybę kartų girdėjęs. Taigi patys pasipilstysim. Taigi patys. Nevelnio. Nei jūs taip pasipilstysit, nei galų. Šiaip ir alkoholio susitaupo nemažai tokiu būdu. Mm. Nei taip skaniai atsigersit. Ir kitas dalykas, tas baras, kuris stovi renginio metu, ar tai įmonė, ar tai gimtadienis, ar tai vestuvės, jis yra tam tikra susitikimo vieta svečių. Tu turi atskirą spotą, kur susitinki ir dar atskirai lelekinį arba davai šatukų pasipilstam ir tau suvaro, žinai, tokį. Tai tu nepraloši pinigais pagal tą kiek alkoholio, kurį išgeri. Tu turi estetiką, tu turi atskirą atrakciją renginio metu ir tu turi tikrus. Ne, nu, žymiai subtiliau, nes ten jeigu pats supradėti, nesąmonė, dabar niekas taip nebedaro. Nesąmonė. CVB, pasiskambinam. Ten Baldvino Nano, tas ganėtinai jokingas susikalbėjimas Twitter'e. Nanas pasako, kad esu geriausias žaidėjas, gynėjas puolime, tai bet Baldvinas labai tvarkingai išstojo ten, kad tiesiog kalba skaičiai, tu tiesiog darai ten po 4 klaidas tavo ten naudingumo balų skaičius, ten 10, sako, yra gerokai tiesiog geresnių žaidėjų šiuo metu lygoje, Vaidas Baldvinas, Markusas Howardas, aš, tai Nanas po to tiesiog atsako, kad aš neklausau 3 taškų žaidėjų NBA, tai... Tai, bet, nu, nežinau, būtų įdomi šitą dvikovą, bet man atrodo, Baldvino argumentai stipresni čia buvo. Mhm. Jo, išsitraukti NBA skaičius, tai čia yra toks jau, nu, jau, kai jau neturi argumentų. Dar vienas įdomus dalykas, dažnai yra kalbama, kad pirma reguliario sezono komanda, reguliario sezono nugalėtojai, kas dabar yra Madrido Realas, niekada nėra laimėję Eurolygos. Taip yra, nuo 2016 metų, kuomet visos komandos žaidžia su visais, niekada reguliarkės nugalėtojas nėra tapęs čempionu. Bet dar įdomesnis faktas yra, kad tik tai 2 kartus reguliario sezono nugalėtojas apskritai pateko į finalą.
buvo jau šeši finalo ketvirtai toj naujoj modernioj Eurolygoj ir tik tai du kartus pavyko reguliario sezono nugalėtojams apskritai laimėti pusfinalį. Tai Madrido Realas, žaidžiantis tarp kitko istorinį reguliarų sezoną, dar niekam niekada nėra pavykę laimėti 26 rungtynių, Kaune gali iškovoti ir 27 pergalę Realas reguliarkiai. Tai Madrido Realas gali tapti, turi tokią keistą nuojautą, kad netaps, pirmąją komandą, kuri laimės Eurolygą būdama ir reguliario sezono nugalėtojais. Į finalą pavyko patekti, man atrodo, Olympiakosui tik tai pernai. Jis laimėjo reguliarkę ir pateko į finalą. Ja. Ir gal Barcelonai. Barsai, pirmą sezoną ja, Šaro. Gal Barcelonai. O daugiau niekas. Taip kad labai keista, šiaip net turbūt sunku ir paaiškinti šitą faktą. Jis taip kartais nuskamba, bet gal ir diskusijos mažoka. Kas atsitinka komandoms, kurios dominuoja sezone, dažniausiai dominuoja tikrai, bet negali laimėti Eurolygos. Niekam nepavyko. What the fuck? Finalo ketvertas atsitinka. Tiesiog atsitinka finalo ketvertas. Jo, man tai čia yra dar vienas įrodymas, kur okay, tu čia teisink, kad čia yra vat, įnešimas kažkokių tai staigmenų, surprizų, netikėtumo faktoriaus, labai tai fainai fanams. Nežinau, ar tai yra tikrai teisinga, ar tai yra sportinis principas, ar nu, vis tiek, nu, jeigu tu visą sezoną žaidi tam, kad pralaimėtumėj vienas rungtynės, kuriuose tau gali kažkas nepaikti. Sužaidi kiam rungtynį ir tau viską nulėmė du mačiai. Viską nulėmė durnas pusnulis kažkoks, kur tau tiesiog gali kažkas nepaikti. Tai čia, bet čia jau kalbėta jo milijoną. Taip, taip, taip va, tai super įdomu bus. Tai gal tiek tada apie visą šitą kaldą dalykų. Lekšai, Eurolyga tiek, ne? Tai aš tai labai va, domiuosi, žinai, tu man čia užsiminė prieš laidą, kad tu nori papasakot mums apie Kauno Žalgirį dar įdomių dalykų, ne? Tai žinai, kai baigėsi Eurolygos sezonas, sakė, liko ant popieriaus tos vieneros rungtynės, bet dažniausiai klubai pabaigė savo sezonus Europoje, lieka LKL-ai, bet jau viskas pradedama dėlioti kitiems metams, nes Eurolygos kontraktų žaidėjai užsidirba ne už LKL-ą tikrai, tai... Ne? Ne, žinok, ne. Apskritai, Žalgiris yra turbūt vienintelė komanda iš 18 Eurolygos klubų, kuris savaitgaliais realiai nežaidžia. Taip galima pasakyti. Visos kitos turi savo lygą, sakė, dar Adrios lygą, gali sakyti, kad ten kažkas silpniau. Pala, tu čia vėl. Kaip tai nežaidžia? Ta prasme. Ką tu čia lėkšai dabar? Svarbu LKL? Svarbu? Ta prasme. Pala, ei, Remigijau Milašio, prašau užeikit prie šitas duris. Svarbu? Štau, kai jobinsiu iš menio kometimo. Gerai, be bairių. Bijau, šitą bijau. Vienu žodžiu, Žalgiris ilsis, savaitgiris dabar laukia mėnesis apskritai polisio, gali išvažiuoti anksčiau į Palangą, išvažiuodavo Žalgiris pasiruošti finalinį stadiją, bet tada dar Žalgiris nebuvo tokia atskirtis nuo viso LKL, tai mėnesis iki play-offų iš viso, nežinau, ką čia reikės veikti Kaune su krepšiniu, jo nebus realiai, per play-offus kažkas įdomiau, pernai turėjom gerą finalą ir tas buvo smagu. Bet šiaip Žalgiris jau tikrai pradėjo intensyviai žiūrėti kitą sezoną, komplektacijos darbus. Gal kas girdėt? Kaip tik šiandien tekstą turėčiau išleisti apie kas turi sutartis, kas galbūt domisi, kokia yra Andrėja Trinkerį situacija, tai kol kas viskas labai pozityviai žiūrima į Trinkerį likimą, jis jau visus tos darbus komplektacijos irgi prisideda prie jų, prie to dėliojimo. Tai tų vietų atsivers ganėtinai nemažai komplektacijos sudėtyje. Yra galvosukiai, okei, okay, Evansas išeina, čia jau faktas realiai, Samnerio kontraktas baigėsi, panašu, kad jos nebus pratesnėtas, tai automatiškai atsivyrė dvi svarbiausios komandų vietos, žaidėjas, atakuojantis, gynėjas. Samnerio, sakai, nepratesinės? Manau, kad užteko jiems tiek, kad, žinai, ten praeitą savaitę visi užsihypino, bet labai mažai parodė, plus nepanašu, kad jis ten ir labai talgą nusimestų. Kitas dalykas apie Kevarisą Heizą, čia nemažai daug tų kalbų, kaip jisai čia gerai sezono gale atrodo, tai jisai turi pliusą su Žalgiriu, jis yra iš abiejų pusių. Tik įdomus dalykas, kad Žalgiris labai rimtai svarsto išlaikyti, bet jisai turi ir iš kitų Eurolygos komandų susidomėjimą, tai čia nebūtinai bus taip lengva vieni Žalgirio norisi išpildyti, jeigu mes sakėm, kad tai yra Europos taurės žaidėjas. Nieko panašaus. Nu, jis, pavyzdžiui, pigus žaidėjas, gal kitai komandai net trečias centras kitokio plano, nu, kitokio trečio, stilius. Trečio, ar centro tu gali... Nu, kodėl? Nu, yra ten prabangių organizacijų, kurias gali savo leisti turėti ten plačią labai priekinę liniją, žinai, 16 krepšininkų. Nu, antras, trečias centras, žinai.
Tai ir Žalgirį dabar jisai realiai, mes turim tris centrus, jeigu taip Šmitą traktuosim, kad irgi centrų gali lošti. Jo, bet ir Žalgiris, kaip suprantu, kažkiek gal bus keisavo tą formaciją, panašu, kad Krezdona bus dar daugiau žaidėjų tame lygyje, ten ilgesnė rotacija, nors jau šiemet jos netrūko, bet didelis susidomėjimas su Sirvidžiu yra, susidomėjimas yra Roku Jokubaičiu, kuris dar laukia, tai... Tai tų pasikeitimų bus, aišku, yra tų garantuotojų kontraktų, kaip... Dėl Jokubaičio, tai tarp kitko, va dabar žiūrint, kaip jisai dalyvauja lemiamuose momentuose Grimau schemose, vakar iš vis prieš Makabį antrojo daly net nežaidė. Manau, kad ir Kainelė krenta gal kažkiek tai minimaliai. Jisai turi kontraktą su Barsa. Bet gal norės pats išeiti. Nes... Jis norės pats išeiti, bet mes atsimenam, kaip su tais iš Barsos išeimais būna, kaip tai Risa Raisa uždarė tiesiog į dublerių komandą ir turėjo treniruoti su jais. Tai ten Barsa organizacija yra kito lygio, tai su jais niekada negali žinoti. Spektaklis ten yra. Ir jeigu jie laimės Eurolygą, tai aš tada išeinu iš krepšinio iš viso. Baigi karjerą. Mm-hmm. Paskutinis sezonas. Kaip Vidas Mačiulis prieš 15 metų sakė, viskas jau pats įbodo man viskas. Nu, tai va, sakau, yra Lekavičius Dimšo, kurie turi dar kontraktus kitam sezonui, tai tas kažkiek kelia klausimų, žinai, ir pačiam Žalgirio ofisui, ką reikės daryti, nu, nes atrodo, kad čia bus perpildyta. Lekavičius, Dimša, Gedraitis, visi turi kontraktus, tu nori Sirvidžio, nori dar vieno atakuojančio gynėjo gero, tai nu, kažkokie bus sprendimai, nes tas sudėtis labai išsiplėsnių ir kažkas bus nepatenkintas. Nu, Dimša nepanašu, kad pagal trinkierio rotaciją netinka, gali būti out. Netinka, bet jisai turi... Dar kitą zoną garantuotą ir dar po to pliusą, tai kaip ten išsispręs daug tų klausimų. Bet aš truputį vakar nesupratau trinkierį ir dėl Dimšos tu marinuoji žmogų ant suolų, išleidi į šaltą, nebepasitikinti savim ketvirtam keliniai svarbiais momentais žaisti. Kur ten idėja buvo? Ir sunku Dimšai pačiam, išeina keliom minutėm įpratęs buvo čia žaisti bent po 15, žinai. Tai... Bet Angaliako išleidžia šešiom minutėm, kur nežaidė nemažos dalies rungtynių. Lekavičius pirmus du kelnius prasidėjo, po to žaidė 12 minučių be keitimų gal. Tai čia tu sakau, klausimų bus galbūt... Tai kas tikrai jaut, pavyzdžiui, pagal tave? Jau ten Samneris ir Evansas tikrai, nesakai jaut. Dėl Evanso tai 100%. Tai jo, gali būt out Heisas. Nu, kur... Dar mes pamiršom Karelį Lukošiūną. Tai... Nepamiršom. Karolis Lukošiūnas out. Kaip tai? Nu, out. Nes? Palauk, Brogas Lukošiūnas, Brogas ir Birutis. Tai... Tai susirink žaislus ir išėjus Brogas. Ne, aš pasivaizduoju, kad Birutis turėtų likti Žalgirį. Aš norėčiau Biručio Žalgirį. Bet Žalgiris apskritai, dar galvoja, Lavrinovičius turi pliusą, bet gali būt, kad pasikeis Žalgirio... Tas mąstymas priekinės linijos dabar yra keturi, tie solidų žaidėjai, Menikas, Šmitas, Heizas, Birutis ir Lavrinočius, penktas aukštaugis. Gali būti, kad kitas sezono Žalgiris turės tris centrus. Šalia, jeigu išlaiko šitą priekinę liniją, bet dar vienas, nes tų pinigų yra atsiradęs likutis nemenkas, tai gali būti, kad... Donatas, nu, vat, vat, tada jau galėtų. Kažkas galėtų būti. Tai tų variantų bus. O tų laisvų vietų, sakau, manau, kad Evanso ir Samnerio tos vietos atsilaisvina, du pagrindiniai gynėjai, tai čia bus esminė dėlionė Žalgirio, po to jau visi kiti dėliosis. Tai tiek. Mm-hmm. Ir čia yra, žinai, yra lengva pasakyti, nu, lengva nuskambėti, nu, vat, pakeisti šituos du žaidimus, nu kaip, Samnerį pakeisti gal nėra didelio iššūkio, bet iš esmės suformuoti gynėjų liniją. Čia toks yra galvos skausmas, šiaip. Čia tu turi tiek apgalvoti iš įvairiausių kampų ir taip turi pataikyti, nes iš esmės nuo to tau priklausys sezonas. Tu gali turėti patį gudriausią trenerį, jeigu tu neturi normalių gynėjų, tau jis nieko nepadarys, išbėgęs į aikštį, jis nepradės žaisti už tuos gynėjus. Tai čia sakau, čia skamba paprastai, ant popieriaus tik vienas sakinys, ar ne, Žalgiris turi pakeisti gynėjų liniją. Realiai. Čia yra vaukus darbas. Perskaitai, pavyzdžiui, Žalgirį sukirto rankom su Tyler ir Dorsi. Apsidžiaugi, nuliūsti, triumfuoji, ar išeini pasivaikščiat su cigaretė, nors nerūkai? Išeinu pasivaikščiat, nors nerūkau. Nepatiktų? Nežinau. Kaip tau lėkščiai? Man tai patiktų. Čia, ta prasme, čia tokių žaidėjų nesimėto, kaip Eurolygui. Pavyzdžiui, tu žiūri vakar, Jordanas Lloydas, nu būtų kosmosas tokiam Žalgiriui, bet irgi dar atrodo, dar ne Žalgiriui tai yra skirtas žaidėjas. Bet supranti, bet tas Tyleris Dorsey, ką tik išstojo ten su kažkokia žinutė, būdamas Fenerio nariu, vat nepatenkintas dėl kažkokio vaidmens, jis ten vidury labai svarbių kovų, jisai išstoja, save pastato aukščiau kažkur. Nu toks klausimas, žinai, okay, gal jis nėra blogiukas kažkoks, nu, bet akivaizdu, kad čia charakteris paėmė virš komandos. Tai sakau, tai čia negali tik žiūrėti, kaip jisai žaidžia, ar ten kokia jo pavardė, ar koks jo statusas. Atsiminkim tą patį Evansą, kaip išsitraukė, ar netarsi ir tu žinoji, kad tai yra žmogus su potencialu, tik jisai buvo netinkamoj situacijoje, kur galbūt buvo užslopintas. Tai vat man labiau gal čia tas patiktų toksai variantas.
Plius gerėtis. O toksai numeriukas, kaip, kad buvo kažkada irgi diskusija, kur dabar irgi kainos tikrai nepasikėlė, sezonas prastas, daug traumų, statistika irgi neblizgėjo. Chris Jones, kaip toks jums numeris? Man tai patiktų, žinai. Bet sakau, tas Žalgirio susidomėjimas Jokubaičiu, tai indikuoja, kad vos ne Žalgiris mato Jokubaitį kaip pagrindinį žaidėją ir tada šalia atakuojantis gynėjas ateina Mega, kuris turi būti lyderis. Bet Chris Jones užloštų čia, jeigu tik ne traumas, aišku. Jis šiaip geras, jis buvo kiekvienas žaidėjas, pavyzdžiui, pernai. Šis sezonas jam toksai kažkoks. Dar tu pernai Jokubaitis gali būti pagrindinis žaidėjas Eurolygoj? Why not? Tai jis į Žalgirį tik su ta korta ir grįžtų, tik tai su ta, bet... O ko ne? O kas dabar jau? Tai jeigu mes, pavyzdžiui, pasiemam skorerį vietoje Evanso, ne? Labiau skorerį. Nes ir Evansas skoreris, bet privalo žaisti žaidėjų, nes neturim to tikrai žaidėjo. Nu, Lukas, bet... Ir jį keičia Lukas Lekavičius. Tai mes turim rinktinės taip, žaidėjų grandį. Man tai raukelis viskas tvarkojo, ką? Man... Playmakeris, ne taškų mašino, playmakeris. Turim kitokio plano krepšinį. O kas? Aš taip nerizikuočiau. Jo. Didelė rizika labai. Bet taigi dar, jeigu, pavyzdžiui, koks nors Chris Jones, kur ten irgi gali žaisti ir pagairės, nugi viskas dabar susinivėliavė tos pozicijos, antra, pirma. Gerai, ar Rokas Jokubaitis būtų startinis žaidėjas kitose Eurolygos komandose, kurios nėra iš Lietuvos? Niekur nebūtų jisai. Tai va, tai apie ką mes šnekam. Mes jam duodam startinį poziciją dėl to, kad jo pasas žalias. Nu, man irgi štai idėja nepatiktų. Nėra žalio pasas. Aš žinau, raudonė dabar visi pasakyti. Taip geras. Nepatiktų, man irgi tokia gal realiai idėja, bet nu, žiūrint už kokią kainą, jeigu tu gali tą pasimti mega atakuojantį gynėją ir tu matai, kaip tu perkvalifikuoji savo visą tą žaidimą, tai nu, kodėl ne? Aš nedėčiau ir kryžiaus, žinai, ant to visiškai, ant Jokubaičio. O ant Žalgirio? Ne, Jokubaičio kryžiaus negalima dėti šiaip. Kad viskas, dėl pagrindinio PG pozicijos, sakau, nu, įdomus darbai laukia Žalgirio labai. Nu gerai, dar daug prišnekėsim visą vasarą artėja. Tarp kitko, kitą savaitę mes padarysime tiesioginę transliaciją. Nutarėm taip, sukelsim didžiulį hypą, susidomėjimą, milžinišką reguliarkės pabaigą. Žalgiris sužaidžia su Realu ketvirtadienį, mes paskanduojam Lietuva susikabinę arenoje ir kitą dieną, 10 valandą ryte, pasimatom čia, tiesiogiai išstojam su viso sezono analizė. YouTube komentaruose rašysit savo klausimus, kažkas rašys pievas, kažkas rašys ne pievas, bet mes skaitysim viską ir atsakinėsim į klausimus, bei patys būsim pasiruošę paanalizuoti tiek Žalgiris Real, tiek visą reguliarų sezoną. Dar aišku, bus likusios penktadienio kelios rungtynės, bet jau turbūt daug kas bus paaiškėję. Tai va, tai toks special edition. Nu, o po to jau, aišku, koncentruosimės į atkrintamasis. Tai... Ir liūdna, kad Žalgiris krenta, bet ir to pačiu smagu, kad prasideda tas jau Eurolygos super įdomiausias etapas. Jo. O apie įdomius dalykus, vyrukai, šnekant, aš labai noriu pasidžiaugti. Daug kas netikėjo, turbūt ir nesitikėjo iš žiūrovų, kad bus toks įdomus pokalbis su Gintarė Petronyte. Man regis, tu net pats netikėjai. Kai pamatai, kad Gintarė nuėjo pas Gabrielę, tu kažkiek irgi galvoji, kad nebereikia čia. Aš galvojau, žinai, nu, jeigu tave kviečia TV3, nafik tu į Baltiją eini. Žinai, nu, toks man buvo jausmas. Ta prasme, bet, nu, kad jau, žinai, mes pasikvietėm, jinai nuėjo dar su Gabrielė pasikalbėti. Kita vertus, buvo labai kitoks pokalbis. Aš žiūrėjau ir Gabrielės pusę velnio ir pas mus, nu, visai jinai kitus dalykus kalbėjo, daug labai tokių istorijų. Tai aš šiaip paprastai neimu domen tų komentarų YouTube'o, žinai, ką jie tenai sako ir ko jie nesako, bet mūsų pliusų komentarai, nes mes turim savo, nu, video, va šitas Petronytės intervas, 2 valandos 20 minučių, net ne intervas, čia podcastas, pokalbis. Tai vat pliusų komentarai YouTube'ai mane kartais labiau domina, nes ten atrinkta publika šiek tiek labiau negu šiaip plačioji visuomenė. Tai žiūrėkit, ką rašo. Nu, aišku, čia ačiū Gintarė už visą karjerą, bet kieta moteris ramių balsų pasakoja, kaip jie bandė pagrobti ir net neapsikrauna ir šiaip kokia spalvinga karjera pagarba. Gal daugiau moterų pakalbinkit, fantastiškas pokalbis. Wow, vyrai, pagarba ir komplimentai už jūsų darbą, superinis pokalbis, superinė Gintarė. Neturime daug tokių krepšininkų, bet norėtųsi jas išgirsti dažniau, juolab, kad jas puikiai moka atskleisti pašnekovus. Jūs mokat gražiausiams spalvom. Mūsų vyrai jau tiek iškamantinėti, išbezdėti, kad sunku ištraukti kažką naujo, o kiekvienas interviu su mūsų krepšininkimis lyg kažkas negirdėto iš naujo. Nenustokit, laukiam daugiau pašnekesių, būtų įdomu išgirsti ir ten vardinę pavardes. Puikus pokalbis, metų interviu, smagiai klausosi, damn, vienas geriausių podcastų apskritai, kokį girdėjau, vienas įdomiausių pokalbių, komplimentai Gintarei, wow, super susiklausė, fainas pokalbis, bomba, super.
Tai aš nežinau, ir tai, ar... Ir tai nėra tavo visi feikiniai akauntai, tavo tik dėlis yra feikiniai akauntai. Tai yra keturi kur... mano feikiniai komentarai, jo. Gal net prisipažinsiu, dar... aš esu Aistė Danilevičiūtė komentaruose. Aš ten irgi kažkokį vieną kitą feikinį pakūriau, dar vat Lekšo paprašysiu po podcastą, kad parašytų, bet nu, šiaip mūsų nėra didžioji dalis feikiniai komentarai, ten didžioji dalis visai yra tikrų žmonių. Man buvo, vat, pavyzdžiui, irgi širdį kaip kūrėjų, kaip menininkui, kaip entrepreneriui paglosti. Vienas geriausių podcastų apskritai ir ne tik banius imant, kad ir vėl tie patys ar panašiai lūkesčiai buvo tiesiog prastumti laiką, o galas gavosi, jog nesinori, kad baigtųsi šitas. Ir aš priemu šitus komentarus tiesiog, aš taip pat galvoju, aš tikrai nemaniau, kad aš kažką iš tos gintarės gausiu. Nu, nes, ką, bet tiek istorijų, tiek turinio ir taip drąsiai, taip atvirai apie moterų homoseksualumą krepšinėje. Su pavyzdžiais, su bairiais, su iš komandų, vos ne, nu, nepavardėjom, bet, bet faktais, kur kokios porelės buvo. Apie seksualinį priekabiavimą, apie pasaulio čempionatą, kur ten per skiepus negautus vos pavyko pasiekti. Apie pagrobimą, trileris visiškas, 15 minučių pasako, kaip jie turkas Uberio vairuotojas Jusufas pagrobė ir iš mašinos, ar iššoko, ar neiššoko, irgi išgirsit pasiklausę šitą podcastą. En istorijų apie moteris su kiaušais, apie vyrus be kiaušų ir taip toliau. Nu, nu tikrai, Gintarė, wow. Ir dabar nu, dar vaduosiu Gabrieliai pasiūlymą, nes mes irgi svarstom, gal reikėtų pasikviesti ją nuolat kažką daryti. Podcasterė būtų. Žinai, nes nu tikrai. Jo, labai, labai iš tikrųjų solidus pokalbis. Bet čia ir pagarba Gintarei, kuri atėjo su atvira mintim, žinai. Ne tai, kad ateisiu pasėdėti ir suksiu ratus, kur ir tada, žinai, ir patys esam turėję tokių, žinai, pokalbį, ar ne, kur baigėsi. Išini per tas duris ir galvoji, ką aš čia ką tik praleidau tą laiką su to žmogum kalbėdamas, jeigu tas žmogus atėjo be noro kalbėtis. Šito nepasakosiu, čia nenorėčiau kalbėti. Nu tai eik tu pro duris ir pasikalbėk su durim. Nu tai ko tu čia sėdi tada? Būtų neetiška. Jo, būtų neetiška, jo. Jo, tai Gintarė tikrai atėjo ir, ir pakalbėjo ir vat kaip ir kaip ir komentaruose rašoma, tos mes labai net malonu klausytis to balso tembro, nes jinai ir labai... Labai ramiai, labai gražiai, labai išsamiai pasakoja apie dalykus, kurių mes didžioji dalis mes nesam girdėję tokių istorijų. Ir make-upas koksai, klausyk. Nu, make-upas padarytas, plaukutis sušukuotas, žinai, viską. Nu, tikrai, aš jai net, man atrodo, pasipiršau. Jo, Audriu, turim filmuotą medžiagą, gali vidėti, įdėkim. Tavo šaltos rankos, rimtai? Tavo kas labu darėjai? Šai nu, man, čia žmakaštą, pakituojus. Tiek, ar tu filmavot tai? Filmavai? Tai va, tai pažiūrėkite, aišku, pokalbis prieinamas pliusams, bet mane kartai, žinok, stebina, vat, irgi dėl tų pliusų, žinai. Atsiranda, aišku, visokių šiaip berazumių, kurie čia reikia, kad čia pinigus lupam. Dirbam mes, o ne pinigus lupam, gal nuo to pradėkim. 5 eurai ir tai yra už didelį darbą specialiai pliusams. Bet aš, žinok, netgi apanku. Pavyzdžiui, šiandien yra Šiaulių arenoj konsas toksai, žinai. Na, ten toks tipas Red Bull, Sound Clash, kažkokios tai kovos, ten gerutis prieš Džian, žinai. 10 eurų bilietuko kaina Šiauliuose. Koncentuoja Irma Jurgelevičiūtė. Trečias aukštas, matai, pagrindė vorus ten, nes, nes esi prie lubų, žinai, ir pelėsi kažkokį. 43 eurai bilietas. Mokinukių koncertas, parterį pats buvau nuėjęs. Nu, ten kažkaip su Mikačiu nusipirkom. 4 eurus mokėjau parterį bilietą. Ir žinai, kas kišiausia? 5 eurai čia apie patį pirmą kalbą. Ta prasme, 4 eurų už komercinį renginį, kurio net remėjas yra pavadinime. Ta prasme, čia yra fantastika, čia yra Red Bull'is, čia sugalvoja fantastinį reikalą. Tuos metu, tu esi mat, ar nežinau, ar Red Bull'is, ar organizatorius, jeigu organizatorius yra ne Red Bull'is, tu ir iš Red Bull'io pasiimi pinigų už pavadinimą ir iš žmonių po 10 eurų. Wow, šiaip geras biznis. Mums reiktų irgi persivadinti kaip nors, nežinau, prie paskaitinių su kokį vardą pridėdžinai ir dar iš žmonių papildomai lupti. Šiai, wow, tai. Gera biznio idėja. Tai tikrai kviečiu visus tapti mūsų pliusais, kas dar to nepadarė. Ir taip pat noriu labai padėkoti mūsų ištikimiausiams pliusams. Tai, nu, ką reiškia ištikimiausiais? Ištikimybė šiais laikais matuojama pinigais, mano supratimu. Tai 50 eurų per mėnesį mus remia 15 žmonių ar net įmonių. Tai yra Marius iš UAB Solitos, tai yra Vytautas Ratkus iš Ratkaus klinikos, labai įdomu, ko jie verčiasi. AXA, kuriam mes vesim, tarp kitko,
60-mečio gimtadienį, gegužės 31, jeigu gerai atsimenu. Tu? Jo, mes su Mikaičiu. O ten blecha balius bus pasakus. Rolkis, Rolės, Transport AS, Justinas Bakas, kuris nieko nereklamuoja. Milė Butik LT, kuri verčiasi irgi visokiais bajeriais. Čia Domantas Vilys su Kamilė Vinikaitė. Mad Market stalo žaidimas. Viktoras Šumierliovas, kuris tapo pliusų mūsų todėl, kad aš ištariau jo pavardę. Tiksliau, Milašium tapo todėl. Tikrai. Evaldas iš UAB Emeritus, Tepalų bazė LT, kur man nepadarė jokios nuolaidos, Audom, taip pat brokeris Balys Kesminas, Rask akcija LT, E-tortas, kur irgi būtų įdomu, ką daro, ir Screenshop LT, kuriam šiaip esu dėkingas. Ir žinai, kas vienas dalykas pliusams, vieninteliai turbūt mes esam ir Lietuvoje darantis, ir retas atvejis ir pasaulyje yra, kad susimokėjęs tuos 5 eurus, tu nebematai reklamų. Apie ką vat, yra kalba, jeigu tu susimokėjai už kažkokią tai paslaugą, mes tau nebebrukam papildomų reklamų. Ką susimokėja 10 eurų už GN SoundClash'ą, dar matys visur, žinai, Red Bull'į kaip esminį renginio dalyvį, nes Red Bull'is organizuoja. Tai mūsų atveju susimokat ir to nebematot. Taip. Ir dar visai laidos pabaigai. Nu, kadangi jau pabaiga tokia skelbimų lenta yra pas mus, tai aš labai noriu pakviesti visus, kas dar nepasirūpinot į mūsų sąskrydį, rezervuoti savaitgalį. Tai yra metų renginys, krepšinio renginys, kur susirenka visa krepšinio grietinė ir varškė. Birželio 15-16, didžiausiai Lietuvoje, gražiausiai Lietuvoje, įspūdingiausiai ir, sakyčiau, privačiausiai Lietuvoje, teritorijoje, sodyboje, Varnupė. Birželio 15 renginys, 16 išvažiuojam, arba išsikvečiam, kas parveš. Ir kadangi jau nemažai kas įsigijo, tikrai turim rekordinį pardavimų skaičių, aš dar noriu priminti ir net pasiūlyti, tą jau sakiau per pliusų podcastą, kad galbūt yra žmonių, kurie nori ne tik tai dalyvauti, bet gali dar ir kažkokiu pasiūlyti papildomų veiklų. Mes jų vis gaunam, vis pasipildom tai kokiais įrengimais, tai kokiais žaidimais, tai kokiais batutais, tai kokiais bajeriais ar dar kažkuo. Tai jeigu turit savo pasiūlymų, kaip galėtumėt patys prisidėti prie mūsų renginio, mes maloniai kviečiam bendradarbiauti su mumis, gal kvietimais, nu žodžiu, aptarsim, gal barteriu, gal net tais pačiais pinigais kitą kartą, jeigu geras dalykas gali ir sumokėti. Tai kviečiam prisidėti prie Basket News legendinio sąskrydžio, jeigu turite variantų, kaip ir kokiu būdu galite pagražinti, paįvairinti ar papildyti mūsų renginį, teritoriją, papuošti ją ar pačią programą. Aš dabar galvoju, birželį 15-16 mes kalbėjom, kad turbūt bus dar nesibaigęs sezonas, bet dabar Žalgiris baigė sezoną Eurolygoje, visi klubai iškritė iš Europos, tai buvo ta kalba, kad gali susiaurinti tą tvarkaraštį ir padaryti labai intensyvų, kad anksčiau užbaigti. Tai aš galvoju, kad gal net iki to laiko pasibaigs sezonas. Labai drąsiai pasibaigs, tikrai LKL'as tikrai bus pasibaigęs. Dabar jau realu, jo, dabar tikrai yra labai realu. Tai va, vyrukai, tai turbūt, kad šiandien viskas, pasimato mes jau kitą savaitę, pradėsim nuo Q&A podcast'o, kada mes darom jį? Pirmadienį? Antradienį. Antradienį. Ir į viešą podcast'ą sugrįšim kitą penktadienį, tai bus tiesioginė transliacija, 10 valandą ryto, įsijunkit, pakalbėsim apie Eurolygos sezono finišą. Iki. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcast'ą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.